Sybėt lažybos, lažybos, lažybos. Lošimo automatai. Sybėt. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki atvykę į Pikenrolo klubą, kuriame aš, Linas Kleiza ir Rytis Vyšniauskas pakalbėsime apie krepšinį. Lietuva išvargo pergalę Vengrijai vakar, bet šiaip pasiruošimo etapas buvo istoriškai geras, pažvelgiant į skaičius. Pirmą kartą 7 pergalės iš 7, nei vieno pralaimėjimo dar niekada nėra buvę. Kaip galvoji, Linai, Lietuva pasiruošus tinkamai Europos pirmenybėms? Nežinau, ką reiškia tinkamai pasiruošus. Ta prasme, turbūt tas... Žinai, to laiko niekada neužtenka, vis tiek, kai susirenka ir tas fizinis pasirengimas ir taip toliau, ir tas taktikos nesusidėliosi ten susižaidimo, vis tiek, kai nei čempionatą, tas turi tą formą kilti, čia ne sezonas, kad ten gali vis tiek mėnesį, 2, 3, 4, kol viskas, žinai, susižaidžia, susidėlioja ir tada tuos, tai čia ta dinamika kitokia, bet... Pasiruošimas turbūt svarbiausias dalykas, kad pėtėjau visi be traumų pakol kas. Pagrindiniai žaidėjai, bent išskyrus Žukauską, ne? Jo. Tai matėm, Kūzė grįžo, gerai atrodė. Tai turbūt čia svarbiausias dalykas. O kad ten daugiau tos kažkokius derinius nušlifuosite tai ir ten savaitę ten ar ten, manau, tai nerealu yra. O viskas, sakau, pasimatys, kai prasidės degta ugnis, stipri ugnis ir stiprus varžovai ir spaudimas bus didelis ir tada pasimatys daug. To klinčito nesinori pervertinti, nors ir pirmas istorijai, bet varžovai silpnoki buvo, pažvelgiau, kas dar šitam pasirašymo etape nėra pralaimėję Slovenai, visus 6 kartus laimėjo ir laimėjo prieš stiprius varžovus. Serbija, Turkija, Kroatija, Prancūzai irgi laimėjo viską, 2 kartus prieš Italus, Izraelis laimėjo visus 3 mačius. Mes nekalbėjom apie mačius su Ispanija, nes praeitą laidą įrašėm dar prieš 2 draugiškas dvikovas, abi laimėjom, ką turite, supratai naujo, gal kažką apie Lietuvos rinktinę per tos 2 mačius. Nepasakyčiau, kad labai daug kažką naujo. Man gal tos rungtynės labiau rodė, kiek sunki kartu, kai tai yra Ispanijos krepšiniui. Ir tada pagalvojus, kad jeigu jie nebūtų naturalizavę Lorenzo Brauno, tai iš vis būtų komanda, kuri neaišku, į ką gali pretenduoti, su Lorenzo jie dar kažkur nueis, galbūt. Nežinau, buvo ten gerų dalykų tose rungtynėse. Tikrai buvo, tarkim, Domanto išvedimai į greitas atakas. Matėm, kad... varžovų aukštiem žaidėjam Nuvilė Hernan Gomesas gali grumtis, bet kitiem ten atsarginiam net ir Usmanui Garubai didžiulės problemos būdavo ir jie vis tiek turėjo dvigubint pastoviai, tada tie nusimetimai eina. Buvo Roko Giedraičio du labai, labai geriai išėjimai starto penketą, jis abi rungtynės su Ispanais pradėjo įmesdamas porą tritaškių tranzicijų ir žinant Roką, tai jam labai svarbu tą ritmą, kuo greičiau pajaust rungtynėse ir galbūt Kazys Maksvytis iš to ir paėmė informacijos, kad Rokui patogiau yra pradėti startę. Mes matėm dabar ir oficialiose rungtynėse su Vengrijais startavo, tiesa, čia nebuvo gal tas jo kažkoks įsimintinas mačas. Na, tai tokius galbūt iš teigiamų dalykų pažymėčiau, bet tuo pačiu ir vėl tos pačios abejonės dėl to, kaip mūsų užatakuoja per pick and rollus, dėl to, kaip prastai atrodo Lukas Lekavičius, o čempionatas jau mažiau nei po savaitės, tai tikrai likę tų dalykų yra. Daug temų palėtį, kurias mes išplėtosim podcast'o eigoje, bet šiaip Ricky Rubio, sveikas Ricky Rubio, labai keistų ispanų paveikslą vietoj Lorenzo Brauno, tai ką ten naudingiausias pasaulio čempionato žaidėjas, rezultatyviausias olimpinių žaidynių žaidėjas po 25,5 taško, jeigu jis sveikas hipotetiniam ispanui, būtų visai kita komanda. Tai aišku, būtų visai kita komanda, dar jo labiau, jeigu ne vietoj Lorenzo, su Lorenzo, nes dabar pas juos turi išeit Sergio Julas, kur jau karjero saulėlydyje, ar mažiau žinome apskritai ACB krepšinkai, Jaime Fernandes ir panašus gynėjai, tai labai akivaizdžiai turi jie du žaidėjus, Lorenzo Brown ir Willian Gomez, o kiti tiesiog aplipdyti aplinkui visą tai, tai toks ir iki Rubio, aišku, keistų jų pajėgumą, sunku truputį pripras prie to, kad dabar Ispanija visai kitaip atrodo, kai 20 metų mes matėm jos dominuojančius Europos krepšinyje. Bet nežinau, Linas gal sutiks, kad šita ispanų komanda irgi pasitikrinimų jėgų ne pats galingiausias varžovas. Aš manau, kad vis tiek, kai žinai, teko ir su Garbachosa kalbėt, pas jau tų daug žaidėjų atkrito ir dėl traumų, ir Rubio, ir dar ten būtų keitė situacija. Aišku, visada man malonu matyti, kai ispanus, negaliu pavadinti tai sudaužimu, nes tai nebuvo sudaužimas, bet,
nugalėjo, tas yra labai smagu, visada smagu žiūrėti, kai jie, jie kenti, nes jie man kainavo daug. Nepataikiau irgi, ta jų karta geriausia buvo, kai yra žaidžiau, tai atimė medalį iš mūsų, bet ta prasme, aišku, tai ne ta Ispanijos rinktinė ir žinai, tu žiūri Ispanijos rinktinė, kuri nežaidžia greitai, nemeta tritaškių, realiai pirmoji pusė, aš nežinau, gal jie buvo tris kokius išmetę, kai Vilniui žaidė ir net... Daugiau, bet beveik viską prametė, tai vienas septyni buvo verus. Net lanko, ta prasme, ten pusė nelietė, visai kitas žaidimas, man... ta prasme, aš nustebau, kaip jie žaidė visų pirma, kam tu žaidi su tais dviem savo dideliais moliais, kokius turėjai ten, realiai prieš mūsų tuos du didelius. Nu tai eik su mažesniu, ta prasme, Hernangonėse pastumki ketvirtą poziciją ir bandyk taip išlošti, ištrauk tą Sabonį tolino krepšio, nes tu ten kitaip tai bandė match-upinti su jais, tai ten šansų nėra jam ir plus tai nepadarė didelės naudos Lietuvos rinktiniai, nes nu, Lietuva žaidė kaip jinai žaidė, tie vis tiek dominavo baudos aikšteliai dviese, ten nereikėjo spręsti kitų uždavinių, kai reikėjo žaisti prieš elitinį ketvirtą numerį, ginti prie tritaškio jį, ta prasme, neleistau tai dominuoti tą gynybą, daugiau, ta prasme, sutrauks į vidų visą, ypatingai nuo Sabonio, nes Sabonis, ta prasme, jis puikiai nuskaito varžybas, viską tas dvigubas, kas pas jį ateina, bet jis visiškai nežiūri krepšį. Nežinau dėl ko, nes atrodo jis geresnis metikas yra ir jis tikrai gali, mes dabar viskas arba ant greito, arba vertimas iš pokašės, tai mane tas stebina, biški kodėl jis taip, tai sakau, Ispanija žaidė lygiai taip, kaip nu, su dviem dideliais, dviem lėtais dideliais, kurie net neprilyksta Valančiūnui ir Saboniui, bet ir tai mes turėjome tų nemažai problemų. Sakykime, leidome jam tas varžybas sugrįžti, bet ar tas davė didelę naudą Lietuvai, tas ne, bet aš manau, kad jie, žinai, nu, federacija visi tikėjosi tikrai geresnė varžovų iš Ispanų. Bent jau užpildėm areną. Bent jau užpildėm areną su Ispanais. Užpildėm areną šiaip labai, labai smagu buvo, nes mano vaikas irgi buvo, staiga pamėgo krepšinį, jo mėga su Steph Curry Mike'e, eina mėtyt pastoviai. tai man tas labai patiko. Man renginys pasisekė. Rungtynės su Ispanais čia inspiravo tavo sūnų šitaip. Jo, aš nusivežiau į rungtynę su Ispanais, pradžioj jis ten nenorėjo eit, po to atėjo ir ten, sakau, tas buvo, matai, bum, labai, labai pradėjo staiga pati krepšinį. Klausyk, tu kaip sakai, vat, Ispanai galėjo taip žaisti, vienaip žaisti, nemanai, kad gal Sergio Scariolo vis tiek toks patyręs gudrus treneris nelabai norėjo lietuviam viską parodyti, ką prieš juos gali, nes labai didelis šansas, kad aštuntfinalyje mes būtent su Ispanija ir žaistume, tai gal tai irgi priežastis, dėl ko nebandė ten mažesnių penketų ir visų tų kitų variantų žaidė gana tokį nu, primityvų ir nuspėjamą, vadinkim, krepšinį, apskritai Vilnių antras rungtynės net Vili Hernangomeso nesivežė. Tai nebuvo Rudy Fernandeso ir Sergio. Nu, Rudy tai... Jo, gali būti, ta prasme, čia daug tų yra niuansų, nes tikrai žaidė tokį labai paprastą tą krepšinį ir buką. Ir žinai, matėme, kas buvo ir rinktinės problemai ir yra ta, kurią ir vakar matėm, pick and roll gynybą, ne? Ir kai Lorenzo Braunas įjungė žymiai aukštesnę pavarą ir pradėjo taršyti tą gynybą ir jis toj antroj pusėj nusprendė prisiimti ant savęs daugiau, matėm kas buvo, jis gaudavo viską, ką nori beveik. Į tą baudos aikštelę eidavo be problemų, nes tas pikinrolas ir vyksta. Ta prasme, Džonis kaip ir dengia kažką, kaip ir nedengia nieko, nes jis dropina ant to fleto, geri žaidėjai įeina giliai, o tu jau įsileidi, ta prasme, giliai, gerai žaidėja, nu tai viskas, arba jis padarys taškus, arba jau po to tik vyksta reakcija, kas kur tu spės, ta prasme, sujudėti. Tai gerai, Ispanai neturėjo dar tų gerų metikų, sakykime, aplinkui visų sustatytų, tai kaip pas komandas bus metikai, tai, nu, aš žiūriu, man tai yra tikrai labai neramu, kaip lietuviai išspręs tą gynybos klausimą, kuris problemos prasideda ne tai, kad tau reikia derinį žaist, o pagrindiniam krepšinio elemente. Pirmas atėjo vakar šiti. Vengrai, bet jie net, ta prasme, jie nieko pradžioj nežaidė. Iš karto, bum, pick and rollas, dung, ataka, floateriai visokius varė,
ten nebuvo, nu, ta prasme, ar parašto kažkokio ten super, ar jie ten, žinai, tų porą pasikeisdavo, exchange'ų padarydavo, ir visada tą atakuodavo, ir tu, nu, tu daug gauni tenai, nes realiai mūsų didelis yra per žemai, ir tas žaidėjas jau nesugeba susitvarkyti su tą užtvarą, ir tai iš kartas ta laisvė atsiranda didelė, tai va čia bus didžiausias tokio, nes matėm, ką Lorenzo Braunas, kai pradėjo žaist, ką padarė Vilniui, ir po to, nu, ten puch, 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 tie metimukai eina, tai žinai, kai tai mušam pačio pirmo dalyko, ir tai, kas laukia grupėje, tai va čia toks turbūt didžiausias tas klaustukas, kaip spręs lietuviai šitą gynybos problemą. Tai mušė ir Hanga, mušė ir Braunas, o dar laukia geresnį žaidimą. Varadis mušė. Varadis irgi mušė, trys trajak ir visai neblogas žaidinėjimas kamuolio, o laukia vokiečiai su geresniu žaidėju, laukia slovėnai su geresniu žaidėju ir dar metikais abidų komandos apstatytos, nes ir vokiečiai turės ir Franca Wagner ir Johannesą Voitmaną. Bet žinai, mes kaip pakalbėjom vakarą su tavim ir taip kaip ir išsigrynėjom, kad ketvirta vieta grupė netgi truputį atrodo geresnė už trečią, tai pirma, reikia pirma būti pirmiem arba ketvirtiem pagal tą tinklelį, nes bet, aišku, trečia garantuoja graikus arba serbus ketvirfinalį. O bet, aišku, arba negali važiuoti į turnyrą planuodamas ketvirtą vietą grupėj. Nebent esi Jonas Kazlauskas ir gal išsitrauksi tą kalkuliatorių treniruodamas graikus. Nežinau, bet šia, yra labai plonas ledas, nes taip gali ir su bosniais, nu, nenuvertinant tos komandos, nu, nebus lengva. Mes matėm, kad ir vengrai nėra toks jau paprastas varžovas, o jos irgi turėsim. Esi žaidęs pas kokį trenerį, kuris skaičiuodavo labai stipriai, kad galbūt reikia tą pralaimėti, kad gauti play-offas lengvesnį varžovą? Ne, matai, čia su tais skaičiavimais visada, dažniausiai visada baigiasi prisižaidimais ir nu, gal kai kurios rinktinės tik yra įskaičiausios. Pamiršau, kurios gerai įskaičiavo. Mes olimpiadai buvom. Ispanai olimpinėse gerai įskaičiuodavo, kad amerikiečių iki finalo negautų. Ta prasme, tai, žinai, mum realiai ten, tam čempionate, kaip visada ir yra, reik sėkmės, tikrai reik sėkmės, reik fortūnos, kad tau sukristų varžovai, kad tau viskas, ta prasme, nu, sueitų į vietą. Tada galima kalbėti apie medalį, žinai, mes čia visi, o, stipriausia rinktinė per N metų. Nu, gerai, rinktinė, viskas okei su rinktinė, bet yra kita problema. Ir kitos rinktinės yra stipriausios per N metų, kokios jos yra. Slovėnai yra stipriausi per N metų, prancūzai yra stipriausi per N metų, serbai vėl yra stipriausi per N metų. Graikai yra stipriausi, aš nenuvertinčiau ir tu nežinai, ką iš kroatų gausi. Ta prasme, yra tokių daug komandų. Turkai tą patys. Niuansų visokių, tai žinai, taip, tai sakau, čia jau reikės tos Lietuvos tų burtų suėjimo viso sėkmės ir to, žinai, vis tiek, manau, bus varžybų, kai mes pamatysim tą rinktinę žaidžiant, nu, virš, jinai turi žaisti virš savo potencialo ir daug virš savo potencialo kartu visi ir tada, žinai, gali apie kažką kalbėti, nes mes čia kalbam talento, mes talento, taip, mes turim talento, du pripažintus labai gerus NBA žaidėjus, o kas toliau, nu, ta prasme, palyginus su kitom rinktinėm. Kitos rinktinės irgi turi. NBA All Starsus, NBA MVP, ta prasme, leading, žinai, vienas geriausių pasaulio žaidėjų su Dončičiu. Tai mes, ta prasme, talentų tikrai neprilygstam tom rinktinėm. Šitom top neprilygstam, bet yra tie žaidėjai, negali sakyti. Yra Maskvos CSKA žaidėjas, yra Baskonijos 13 vidurkio taškų žaidėjas. Ne, nu tai aš nesakau, bet tai daug kas tą turi. Nu tai nu, daug, Lietuvą ir laikom nepagrindinė favorite. Daug kas tą turi, tai va tas ir yra, kad reikės tikrai, nu, sakau, to išskirtinio komandos dvasio, žinai, ko mes garsėdavom ir kaip mes laimėdavom, tai mes tik taip galim laimėti. Su geru be galo komandiniu krepšiniu, tada mes turim šansų. Dar pasisekė, kad vokiečiai 5 žaidėjų neturi, nors niekam nelinki traumas, bet 5 svarbus krepšininkai. Dauguma jau aukštaūgiai, bet ten Danielis Teisas keistų. Ne, tai Teisas dar gali būti, kad žaisti. Ant klaustuko jis yra, aišku, Maxi Kleberas. Kleberas, Tvaisas, Morisas Wagneris, nu, pas juos didelės, aišku, netektis. Tai grįžtam prie to klausimo, kur tu mane nutraukiai, laukia slovėnai, laukia vokiečiai, kurie turi geresnius žaidėjus ir geresnius metikus negu tokie vengrai. Kaip spręsti, reikia tada 2-2 gynybos problemas su Jonu Valančiūnu? Ar iš vis ją galim užmaskuoti, mes kažkaip, ar tai Jonai reikia tada neleisti svarbiausias akimirkas? Nu, nežinau, mano idėja visą laiką buvo, kad Jonas Valančiūnas turi dominuoti ir maksimumą padaryti pagrindę per pirmą, trečią kėlinius, o
labiau rotuojant Domantą Sabonį ir Joną Valančiūną kaip penktus numerius, Domas tau yra ketvirto kėlinio žaidėjas. Ir nu, toks modelis kaip NBA, sakykime, kad tu su mobilesniu centru nori žaisti ketvirtą kėlinį ir NBA Zubacai, Valančiūnai ir panašus centrai dažnai ketvirtus kėlinius tiesiog sėdi. Tai man taip atrodo, bet akivaizdu, kad idėja šito rinktiniai, kad vis tiek Sabonis su Valančiūnu kažkiek atkarpų turi žaisti kartu. Vakar matėm, kad bent vienas iš jų visą laiką būdavo aikštelėje. Pirmas kartas per visą. Jo, nes jau nekontrolinės rungtynės. Ką aš sakiau? Tai, paklausė, nors... sakiau, kad vienas iš jų turi būti taip, 40. Ką jie čia kalbėjo buvo. Konferencijose? Ta prasme, esmė, kad matome po tų dviejų, kas yra? Martin Ehod. Nu, ta prasme, nuopolis. Tai kai va prasidėjo šitas, kai jau šikna dega. Ir viskas, tie du žaidėjai turi būti 40 minučių, vienas iš jų aikštelė visada. Nu, šiaip, žinai, ta pikenrolo gynyba, Joną visada atakuodavo ir atakuos. Nu, tai buvo 2019, taip yra 2022, bet kitas dar dalykas, kad na, mūsų įžaidėjai, sakykime, nėra labai geri gynyboj. Rokas Jokubaitis arba jo Lukas Lekavičius sėjęs į aikštelę. Tai tu toj 2-2 tame žaidime abiejose pozicijose iš esmės turi problemą. O su Domantu Saboniu kiti variantai, tai jau gali keis gynybos sistemas, ieškoti visokių variantų. Mes matėm Domą išsikeitusi prieš tą patį Lorenzo Brauną, lemiamo ispanų atako ir neblogas kojų darbas visiškai neblogai sustovėjo prieš ispanų lyderį. Tai nu, sudėtingas yra dalykas, visų minusų ir trūkumų nepaslėpsi. Tau Jonas Valančiūnas duoda puolimo, duoda skaičių, duoda dominavimo, bet tuo pačiu duoda varžovams taikinį, kurį atakuos. Nu, jeigu mes žaidžiam su Slovenija, tarkim, man atrodo, ką gali JV padaryti, labai gerą darbą, išbauduot Maiką Taubį savo agresyvų žaidimų baudos aikštelį, nes Taubį yra centras, kuris žiūrint į jo Eurolygos, Eurocupo karjerą per 16 minučių 3 pražangas renkasi. Tai tokį žaidėją eliminuoja jau vienas iš pagalbininkų Dončičiaus atkrenta. Vakar geras tas skirvis buvo, kaip jisai? Kur Akošas Kelleris? Kelleris. Geras pražangas pasiėmė, ne? Nustebęs visą laiką buvo. Ką? Ir čia jis nustebęs. Visą aišku, ten JV suvaidino tą paskutinę, kur žinai. Kur neišleidė šautų išėjo. Jo, kur... Ne taip blogai, kaip Grigonės, ta prasme, ne ant tiek jau. Grigonės labai kliuvo visose užtvarose ir krentančia. Ne, Grigonės tai ta prasme... Iškai Marko Popovičiaus turi savį. Aktorinį jungęs, na... Tokį mini dekolo. Kaip turi būt, bet ta prasme, ten tokios baudos buvo, tai va. Bet šiaip, prie tavo minties grįžtant, tai akivaizdu, turi dual star praktiškai centrus, tu neturi prabangos laikyti jų abiejų bent kuriuo metu ant suolo. Bet kitas momentas, ką sakė Kazys, kad jisai nemato variantą pradėti su Domantu Saboniu ant suolo, kurią tu idėją buvo iškėlęs praeitą savaitę. Ta prasme, pradės ar nepradės, čia yra... Tu kalbėjai apie prastą antrą penketą. Kitas klausimas, matai, kaip jie žaidė, ta prasme, vieną išimą, kitą palieka, po to įdeda vėl. Bet esmė, apie ką mes kalbam, tai jie tik pamatys varžybų metu kaip eis. Mes, ta prasme, negalim nuspėti, kokia diena bus ir kokios tos varžybos. Jei tu matai, kad tu turi be galo daug su Jonu problemų pikinrolose ir tave ten paprasčiausiai duria stipriai ir tie eina į viršų, tu pranašumą tu kažką keiti, bet jie eina, žinai, tas ant to ir Jonis dominuoja polime, ir tas nėra tokia ryški problema tuo metu, ar viskas eina, nes taip ir bus, tų varžybų nėra, negali sakyt, kad o dabar Jonis negalės žaisti, žinai, ne, žais ir daug žais, nes jis tiek yra rinktinės lyderis, ta prasme, ten tos problemos, nu, jos pick and roll'o, tai manau, jos pasispręs, kažkiek pasispręs, tai kad jis žaisti, jo, bet čia jau treneriai matys, kai varžybos eina, tai jei tu pradedi taip ir tai, ten, žinai, ateina bum, bum, bum ir minus 10, tai ką tu darysi, nu, turėsi keis kažką, tai bandys keisti tais penketais, bandys keistis, bandys, žinai, žaisti agresyviau su mažesniu penketu. Bet čia jau pamatysim, mes varžybų metu, čia nėra parašytas planas, ką tu darysi, nes čia eis, nu, čia va, yra ir trenerio genialumas, ne, visi adjustmentai varžybų metu. Tu turi žaidėjus, tu turi penketus, tu matai, kai varžybos eina, tau eina varžybos į apačią, tu žaidi vienaip, eini į viršų, tai ta prasme, čia, žinai, ant kiek jis atsvers tą puolimę visą savo, bet, nu, čia, žinai, nu, tikrai nėra, kad Jonis ten yra stipriai blogas gynėjas, ar ne, nėra jis blogas, tik Europoje yra, žymiai, nu, tas pick and rollas toks. Nu, ta aikštelė biški mažesnė nei NBA
ir NBA jau tu beveik žinai, kad neapsiginsi pick and roll'o. Ten visada beveik išsimeto metimo gerą. O Europoje jį dar reikia apginti, ta prasme, reikia, nes nu, va čia yra tas pagrindinis dalykas ir čia daug kas nieko nesuks labai galvos, žaidžiant prieš Lietuvą pradžioj, kol jie nepadarys, kol jie neapsigins, jie atakuos taip tiesiai. Nu ir vėl priklauso nuo varžovo, man atrodo, negali visą laiką įsikandęs vienos rotacijos turėti ir vienos idėjos, nes, nu, okei, pavyzdys, kaip sakau, prieš Maiką Taubę, net JV turi akivaizdų jėgos pranašumą ir gali jį apdaužyti ir pražangas išprovokuoti prieš vokiečius. Irgi, net ir Danielis Taisas yra arčiau krepšio pažeidžiamas jėgos tokiose dvikovose. Kitas dalykas, kai tu žaisi prieš Goberą. Neįmetinėsi Jonui į paustą prieš Goberą. Bet jeigu pažvelgtum į istoriją, jų tarpusę, man atrodo, kad Jonas labai gerai sužaidžia prieš Goberą NBA lygui, įprastai. Kaip ir prieš tokius DeAndre Jordanus, nu, Andre Drummondus, tai čia būdavo gerai. NBA lygoje geras sužaidimas, nu, jis truputį kitaip atrodo, ten skaičiai vienas dalykas, bet kiek tu matai NBA, kad kas nors paustintų tiesiog per centrą prieš Goberą baudos aikštelį. Ne taip viskas gyvyksta, du prieš du, bandai atakuoti, išsitraukti kažkaip, tai ten išnaudojamas Jonas, ypač dabar Pelikanuose, daug popindamas prie tritaškio linijos, tu metimų išsimetinėja, tai kiti truputį dalykai, rinktiniai, tas viskas atrodo šiek tiek kitaip, ir aš gal pritarsiu Linui dėl Domanto Sabonio, man truputį keista matyti, kad visiškai nemeta iš vidutinių distancijų, jau nekalbant apie tritaškį, ar ne, NBA nuo alkūnės, tas jo metimas atrodo toks, nesakau, kad idealus kažkoks, bet neblogas, galima jo naudotis, aš nežinau, ar taip trenerių grinai sustatyti ar nurodyti, kad Domantai tu visada turi ieškot komandos draugų, nežiūrėdamas į krepšį, ar tai yra jo tiesiog sprendimų priėmimas, kad nesijaučia patogiai tose pozicijose. Tai manau, kad per 7 mačius ar kečiais uždė 6 gal išsigrindina jau dalykas, kad čia trenerio nurodymas yra, nes visą laiką pelna taškus arba nugarytę žaisdamas. Arba ne, kas tau nurodys? Tai čia pats susigalvoja. Ne, nu kas pasakė Kazys jam, nemesk. Išsipasok prie kiekvieno. Na eik, tu nejokau. Čia jo žaidimas stilius pakol kas, bet žiūrėk, yra tas. Džonis dabar, jei jie žaidžia kartu, Džonis privalo mest. Jonis turi būti tas metikas. Jis kažkiek pradėjome. Jis rodė, kad gali pataikyti, gerai pataikyti. Du pataikyti. Ta prasme, ir tuos, kai yra galimybės tokios, kai Domantas ką daro, tai jis labai gerai išsimeta kamulį. Ne, mato aikštelę gerai viską, pasitas tas vaikšto kamulys suranda visus žaidėjus. Tai Jonis gauna, jis jau neturi ten pamfeikint savo ir tu darai. Ta prasme, tu turi paimti tos metimus. Realiai, nes tu iškart išplėsi tada, jau tada, žinai, ar Goberas, ar kažkas bus negalės ant Sabonio eiti padėti ar dvigubint. Kažkur gynyba iš kitur ateis. Tai tie metimai tokie, man atrodo, labai normalus ir iš krepšinio ir dar kai Jonis pataiko, vienas iš jų turi būti, nu, ta prasme, mes po kol kas, kaip žaidimas atrodo, tai Domantas neimstų metimų, ne, gal nežinau, čempionatė pasikeis, bet tai Jonis turi realiai paimt tos metimus ir po to žiūrėti, jei Domantas yra vidu ir jis prie tritiškai jis turi mest. Čia pataikys porą su jo tokiu pataikymu, aš manau, čia va, rinktiniai labai didelis privalumas. Bet čia tik taip, kai jie žaidžia kartu, kai nėra kartu, tai privaloma jauna visą laiką ieškoti būdos aikštelį, nes dominuojantis ten žaidėjas, kas nėra gal prasmės ieškoti prie tritaškio. Ne, nu tai taip, Jonas ten kiek jis nepopino daug varžybose, bet žinai, aš tai nenustepčiau, kad nu, su jo tokia laisvė, kokia jis turi, su jo metimu jis turėtų net paieškotų poros popų, realiai kaip NBA va dabar buvo ir viską, nes, nu, tada, žinai, kitam centrui ir labai sunku centrą dengt metant į tritaškius. Nu, mes matom tą, žinai, ir tas Tobis ateis ir viską, nu, jie yra tuo. Tai, žinai, pora atšokimų, pora to, ypatingai, kai jie kartu žaidžia, nu, tai gauna tą kamulį, ten reikia mest. Viskas. Aš galvoju, kad vis tiek vienas tokių pozityvų, tai kad Kuzminskas nežaidė krepšinio pusmetį ir net treniruočių tokių kaip pilnaverčių su komandomis neturėjęs apskritai visai neblogai įėjo ir tas kontrolinės sužaidė rungtynės su Olandais vakar prieš vengrus puolime suėjo metimai rezultatyvus toks jo pasirodymas, tai man atrodo čia tokį palengvėjimą galbūt Kaziui Maksvyčiui duoda apsisprendžiant dėl to sudėties, dėl tų penketų, kaip jiem reikia žaist, nes na vakar tarkim Gytis Masiulis kažkiek minučių turėjo kaip ketvirtoj pozicijoj, bet jeigu projektuojam, kad Eigirdas Žukauskas pasveiks, tai tada akivaizdu, kad Eigirdas ir Mindaugas Kuzminskas yra išnaudojami kaip tokie strečiniai ketvirti
O bent vienas iš dviejų Jonas arba Domantas visada yra aikštelė ir tada Martynas Echodas ar ten 12 žaidėjas bus, ar Gytis Masiulis jau nu, nėra labai svarbu. Bet ko gero gal reikėtų va čia tada su Martynu Echodu, aš kiek ir pakeitėsi su nuomonė. Tai nežinau, man tas 12 žaidėjo klausimas, žinai, mano nuomonė. Aš iš tos pusės, jeigu nyksta likoja Valančiūnas per treniruotę, tu nenori su Domantu Saboniu 40 minučių žaisti vidurio polio poziciją, tai bent jau saugiklį kažkokį turi. Jeigu dektų Kuzė, Eigirdas nevažiuotų, ne, tai aš irgi spėjau ir galvoju, kad gal 12 žaidėjas turbūt Martynas Echodas. Šiaip, nors, pagal vakarykštės rungtynės, tai jis net nebuvo aikšteliai pasirodęs. Vienintelis krepšininkas nepakėlęs nuo suolo. Apie JV dar liekant prie jo, tai ne per daug jis energijos išeikuoja ginčiams su teisėjams, nekrentant tau į akis, nes jis nu, labai daug epizodų atrodo, kad vis yra nepatenkintas. Nežinau, man nekrenta, nemačiau, gal dėl to, kad aš irgi daug ginčydavosi su teisėjais, tai ta prasme, nu, JV patyrė žaidėjas, ta prasme, nu, žino, ką daro, žino, kaip žais, gal ten kažkuriais momentais per daug, ta, bet aš tai, žinai, tu buvai panašus, bet ar tau... Nelabai kreipiu į tokias situacijas, kaip ir sakau, žinai, nuvažiuos laimės, viskas bus gerai. Visi nešios ant rankų, nuvažiuosi pralaimėsi, nu, tai visi, žinai, suras viską, kad su teisėjais kalbėjai, kad, žinai, buvai kažkur išėjęs, kad... Fotografai naktį skambinai. Kad dar kažką darėjai, ta prasme, viskas užklius, tai, žinai, dabar čia kažkur pasirinko, nu, bet aišku, kad jis yra, kai tu esi komandos kapitonas, lyderis, nu... Tu esi pagrindinis žmogus rinktiniai, tai jis labai, nu, jis visada yra matomas, bet dabar ypatingai ta atsakomybė dar kitokia yra. Jo, tai. Tai manai, čia išpusas burbulas, kaip kalbėdavo per tas dokumentikas apie Jordaną ar Kobe, kaip jie mokėdavo taupyti energiją, neįkvoti savo tam ginčiam ir taip toliau. Nesvarbu tai yra. Tu gali kiekvieną taką, kai kilo trankas ir priekaištau teisėjai. Žiūrėk, Kobe priekaištaudavo ten tam teisėjai, tu neįsivaizduoji kiek. Nu, ta prasme, tam pasibūdo visi ir visokiais žodžiais ir ta, bet jis nu, jau ten išsireikalavęs tą pagarbą, jis yra žvaigždė, jis yra ten neliečiamas daug kur buvo, bet ten, žinai, nu, ten pastoviai, taigi, kiekvienas žaidėjas galvoja, kad jam bauda yra dažniausiai ypatingai tiem, tai aš tikrai negaliu pasakyti, kad aš Jordano ten nežaidžiau, ne prieš jį nežinau, bet kad Kobe ten nieko teisėjom nesakydavo, nu, tai nejaukauk, ten spaudimas būdavo visada. Tu turi ką replikuoti dėl Jono šito klausimo? Nežinau, man atrodo, kad kai mūsų grupė yra Luka Dončičius, tai Jonas Valančiūnas tiek nebus labiausiai teisėjom priekaištaujantis ir besiskundžiantis krepšininkas. O kol tai nevirsta techninėmis pražangomis ir nepakenkia komandai ten konkrečiose situacijose, tai gal ir nėra didelės problemos. Pats Jonas, manau, žino, kaip jam reikia savo energiją valdyti ir nukreipti. Aš niekada nesu šalininkas ginčus teisėjas. Aš, pavyzdžiui, mėgėjų lygose žaisdamas gyvenime nesu techninės pražangos gavęs. Kaip Rokas Jokubaitis, kuris irgi nieko nepriekaištauja, nieko techninio negauna. Čia gal mano charakteris tiesiog toks. Man kartais būna situacijų, kai juokingai atrodo verkšlenimai pas teisėjus dėl kiekvieno ten dalyko, bet kitas momentas, kad man FIBOS teisėjai tragiški atrodo. Bet jau Europos pirmenybėse bent jau bus iš Europos teisėjai, nebus iš trečiųjų šalių. Bet nebus Eurolygos teisėjų. Tai dabar per FIBA langus irgi yra Europos teisėjai, bet aš kiek komentuoju rinktinę per langus, pastoji būna tragedija su teisėjimu. Ir vakar, kad ir rungtynėse su Vengrija irgi buvo tragedija. Žiūrėk, žingsniai ar ne žingsniai? Tai aišku žingsniai. No, 100%. Čia apie Domantą. No. Tai aišku žingsniai. No. Čia nėra klausimų. Tai žinai, irgi... Trys autai nei tą pusę ten sušvilpti dar kažkas. Jo, tai, nu, autai viskas. Nu, man FIBA teisėjai ten, yra... Ten atrodė tokio... 100%. Nu, tai taip ir buvo. Paskui tada vengrų treneriukas eina iki aikštės vidurio su prakaituotam pažaistim teisėjo, gauna techninę ir gaunasi, nu, tas, kaip sakyt, žibalo į ugnį dar pripilį ir jau... Ne, nu, ten tokia buvo didelė, žinai. Tai tiek, didelis momentas, nes ten spurtas vyko tuomet. Viską, jo, žinai, bet... Tai šitoje vietoje gali biškį ir supras, kad, nu, jeigu, tarkim, krepšininkai, tie vat iš topinių rinktinių ar ne, visą sezoną žaidžia kai kurie Eurolygoje ir jau yra pripratę prie tam tikro teisėjimo standarto, dabar jie atvaro į FIBA ir čia viskas visai kitaip ir čia turi priimti kažkokias tai klaidas, kurios tavo skaudžiai kainuoja. Tai yra tikrai tų situacijų, kur aš suprantu ir žaidėjų ir trenerių tokį emocijų tos proveržius. Nu, aš atsimenu pasaulio čempionatą, jo, ten gal teisingai sakai, buvo ir Venezuelos ir Puerto Riko teisėjai, bet
Nikas Narsas tai išvis nesuprato, kur atsidūrė ir kaip čia teisėjavimo Dainiaus Adomaičio konferencija, turbūt irgi visi matėm. Žaidėjai po čempionato, nebūtinai žiniasklaidai, bet visi nu, pakraupė, tiesiog kalbėjo, kad nu, sunku suvokti, kaip tie teisėjai mato krepšinį. Tai čia gal ne visada yra Jono problema, o kitą kartą ir tiesiog, kad jis pripratęs prie kitų standartų žaisdamas okay. NBA lygui. Linas pasaulio čempionate būtų ir kambariuką nuėjęs pasišnekėti po rungtynių su prasūdus. Ne, niekada. Apie Joną Valančiūną dar trumpai. Nesinori eskaluotos situacijos, bet reikia ko gero, reikia būti teisingiam. Tos rungtynės su Nyderlandais aš buvau tame mače, dirbo mano kolega Lukas Balandis, buvo fotografas. Ir nemažai kas žino, nes Lukas parašė postą naktį. Sakė, negalėjo po Jono skambučio mėgoti iki 3 nakties, subėsino jį stipriai. Bet anyway, tai jis dirba savo darbą, fotkina, pamatė Jono žmoną tribūnose, nusprendė ją pafotkinti, parodė, kad nusisukdama, kad nenori to, jisai nuėjo, bet... Vienas kolegas sakė, kad Jonas buvo atėjęs į spaudos konferenciją, aš buvau nusisukęs ieškoti Luko, aš to nemačiau, bet Lukas, faktas, kad Jonas paskambino Lukui 11 po 11 ir sakė, kad yra piktas, kad peržiūrėjo kameras visas, kad lindo Lukas į privačią erdvę ir negalima taip daryti. Ir aš galvoju, kad jeigu būtume JAV, tai čia būtų max skandalas, Lietuvoje išnekam apie tai ramiai, bet reikia Jonui surimtėti tais klausimais. Tai yra keista situacija, bet jeigu mes nekalbėsim, mes nebūsim teisingi. Ir jo, tai ta prasme, aš tikrai nieko nenoriu kalbėti apie žmogaus asmeninį gyvenimą. Aš kalbu apie krepšinį ir tai, kas vyksta aikštelėje. Šiuo atveju, tai jeigu taip viskas ir buvo kaip nupiešta, tai na, garbės nedaro toks poelgis ir nežinau, dėl ko jisai taip iškilo. Krepšinio rungtynės yra vieša erdvė ir ten fotografuot gali visus, kurie yra tribūnose, filmuot per teliką parodyti, irgi gali absoliučiai visus ir tu neturi jokio pagrindo dėl to priekaištaut. Nu, tavo artimų žmonės gali nufotografuot portalas ir įkelt 10 nuotraukų ir nu taip, jeigu nepatinka, neikti į krepšinį. Gal buvo miskomunikacijos kokią situaciją? Aš nežinau, neįsivaizduoju. 30 metų jisai žino, kad yra fotkinama visur ir Amerikoje ir Lietuvoje. Tai aš neįsivaizduoju, aš nežinau, ten nei kokie pokalbiai tarp ko buvo, nei kas, bet tas paveikslas nupieštas situacijos yra būtent toks. Tai man atrodo absurdiškai visas reikalas ir tiek. Turi papildyti ką nors? Na... Sudėtinga papildyti, kai nebuvai ir nematė ir nieko nežinai. Ne, nu čia man tai durnai labai skamba viskas. Visų pirma dėl to, kad čia kaip papasakai man tą istoriją. Kažkas tikrai buvo daugiau, kažkur kažkas įvyko, kažkas nu, negali, kad žmogus, ta prasme, Džionis ten supyko žaisdamas N metų, žmona fotografuojama visada varžybose, ta prasme, čia nėra naujovė, viską ir staiga, čia dėl to supyko, tai čia žinai, mes girdėjom vieną pusę istorijos, aš negirdėjau kitos pusės istorijos, kas, dėl ko ten iš viso toks juokingas konfliktas kilo, realiai, nei man įdomu, nei man ką, bet jei nori pakomentuoti, tai, nu, aš netikiu, ta prasme, kad Džionis taiga pradėjo jam kažkas, nu kažkas man šitoje istorijoje, nu čia nu nerealu yra. Jam pripūtė gal arabų, jis pats nematė, nerealu patikėt, kad va, čia tokia žmona fotografa, kažkas daugiau buvo, ko mes nežinom, ta prasme, bet sakau, čia dabar visa istorija į vieną pusę, kaip nekaltai fotografas praėjo ir nufotografavo ir staiga Džionis po ten 10 metų žaidimo už rinktinę ir NBA, sugalvoju, kad esu pyksė, jo žmona fotografuoja. Nu, nerealu, nesąmonė. Aš dėl to buvau irgi visiškai nustebęs. Netikiu, bet šiaip man neįdomu ta istorija, ar čia, žinai, tie pletkai visi, bet kaip čia bandomas teis, kad dėl to ir kažką aš netikiu. Paprasčiausiai, nu, nemanau, neįmanoma tas dalykas. Man per karjerą, nu, neteko tokio matyti ir girdėti, nu, nesąmonė. Jo, tai aš dėl to nepatikėjau, 5 kartus perklausiu, gal tu ką nors leptelėjai pasakys, sakė, kad iš vis nieko nekalbėjo. Tai, nu, nežinau. Tai jo, tai staiga, Džionis ieško numerius, skambina vakarais, kad jo, aš manau, kažkas keistokai. Nu, taip pat kaip. Bet per vidurį keisčiausiai. Man yra vienas, atsiprašau, sorry, vienas futbolininkas Lietuvos skambinės vėlyvą vakarą, nes per spaudos konferenciją kažkokį netokį klausimą treneriui uždaviau ir išklausiau 12 minučių moralą, kuris baigėsi sakiniu,
žodžiu, būsi Kaune, jei ko reiks, skambink. Ai, tai draugeliai virta čia išteigiamas pusės. Nu, per 12 minučių aš sakau, seni, bet tai sakau, kokį tu gerai virpsta ten paleidai iš 25 metrų. Sako, nu, žinai, jo. Man yra skambinęs vienas buvęs ryto vadovas ir kalbėjo beveik vienas valandą, aš klausiausi, buvo keista, tai gal 50 minučių. Labai užsikūręs buvo tada, bet gal nelendam į detalės. Nelendam, jo. Spėjo Jarutis. Asmens domenų apsauga yra, kur negaliu nieko minėti, bet ir fotografus, keista, kad numerį. Bet nėra, kad daug variantų. Ne, ant tokių kiaušinių nėra apsaugos. Gal galim šokti reklamą, Aivarai? Sibet lažybos, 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 lošimo automatai, Sibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, sugrįžę, laida Pikenrolas. Šiaip Linai labai daug kalbama ir eskaluojama, kad ne visi krepšininkai įeina gerai nuo suolo, daug geriau rungtynės pradeda. Tai buvo kalbama apie Brazdeikį, taip kalbama apie Gedraitį, tą patį paminėjo ir apie Domantą Sabonį, kiek tai yra reali problema. Tau didelis skirtumas būtų buvęs eit nuo suolo ar į startą? Sėdėjau NBA ant suolo ir neturėjau problemą. Rinktinį nebūtų to supratęs, ne, su savo statusu, jeigu tai būtų nuo suolo leidė. Kai žinojai, kad į tą startą negali įeiti. Ne, tai tas yra, aišku, ten, žinai, daug tokių visokių niuansų, bet vis tiek rinktinė yra toks skirtingas dalykas. Žinai, jei padedi tą ego į šalį, aš manau, galima įeiti, tikrai. Tikrai tas varžybas galima įeiti ir čia toks, žinai, manau, tikrai mes pamatysim tas čempionate, tas startinio penkito rotacijas kažkokias. Aš nemanau, kad visada taip pat pradės. Arba priklausys nuo žaidimo, ką Brazdeikis pradės ir neįeis į varžybas ten porą kartų. Ir turės blogas varžybas. Tai, reikės taikytis prie to jau kažką keisti. Tai, žinai, klausimas, bet manau, rinktiniai tai neturėtų būti didelis skirtumas. Man gal svarbesnis dalykas yra, kas rungtynių uždarinėtojai, o ne starto penkite pradeda. Tarkim, vakar su Vengrija matėm, kad Brazdeikiui mačas buvo labai prastas, tai nežaidė pabaigos. Grigonis yra žaidėjas, kuris turi užmušinėti rungtynės, kuris turi išsimest svarbius metimus, turi sukurti svarbias situacijas ir žaist pabaigas. Ar ne, dėl Grigonio statuso šito vietoj, man atrodo, nėra jokių klausimų. Mano akyse pagrindinis Lietuvos rinktinės puolimo kūrėjas iš tų perimetro žaidėjų. Dabar Rokas Gedraitis, vat jis man galbūt labiausiai toks specifinis žaidėjas, kuriam gal iš tikrųjų yra geresnis įėjimas ir rungtynės nuo pradžių. Nes Gedraitis yra, kaip sakyti, ne kamolio žaidėjas, jis judėjimų be kamolio ir kamolio gaudomas jau judesi yra pavojingas, bet ne tada, kai ten vienas prieš vieną reikia žaisti, tai ne jo krepšinis. Tai jis labiausiai specifinis, o Brazdeikis, Grigonis, jie vis tiek yra kitokie. Brazdeikio klausimas gal nėra, ar jis nuo suolo eis, ar jis starta. Tai yra, kiek jis gali būti dabar stabilus šitame lygyje atvažiavęs į Eurobasketą. Pirmas į Eurobasketas ir mes iki šiol po vienų rungtynių atrodo jau pradedam pusę lūpų kalbėti, kad jo geras gali vesti rinktinę, tada kitos rungtynės ir tu pamatai, kad nu, nėra viskas taip jau tobula. Ir kiek iki čempionato liko 6 dienos, ne? Nuoširdžiai, galite jūs man dabar pasakyti, kad garantuojat, jog Ignas Brazdeikis žais gerą turnyrą? Negali garantuoti, bet tu džiugiesi jį turėdamas. Nes nu, teoriškai taip, bet ar labai nustebintų, jeigu jis flopins turnyre visiškai. Visiškai flopins, man nustebins. Aš prognozuoju, kad bus dviženklio taškų arba labai arti 9, kokie 7, virš 10. Nu, aš labiau tikiu vis dėlto Grigonį šitoj vietoj nei Brazdeikiu. Nu, Grigonis jau yra įrodęs, natūralu jį labai jo tikėti. Šiaip prieš metus, kiek kalbėdavau su rinktynės kokiais atstovais, krepšininkais, tai jie sakydavo, nusiramink Rokai, čia gali būti, kad jis netrauks dvyliktuko, tai mes čia ištraukiam kaip labai netikėtą ir malonų surprizą, kad jis gali būti vienas vedlių, bet natūralu, kad reikia laukti Eurobasketo, nes spręs prieš suomius, estus tenai ir kitus varžovus. Prieš ispanus buvo geri maršai, bet ir ispanai nėra tokie stiprus. Kas nutiko vakar Brazdeikiui? Ne, tai čia tas ir yra, kad Brazdeikis turėtų šitai rinktiniai būti bonusas, žinai, bet ne statyti žaidimą jo, ar ten, žinai, tikėtis, kad jis ištrauks rinktinę į medalius. Gal, žinai, turi tas atsitiks stebuklas, bet, nu, gal biški ir naivu, ta prasme, tikėtis ir tokio expectations jam uždėtos dabar ir naujas Lietuvos krepšinio gelbėtojas ir taip toliau. Pirma, nėra lengva atvažiuoti, persimušti Europos krepšinį ir tai, žinai, aš ko tikiuosi iš jo, tai up and down čempionatų. Bus ten geresnių, bus blogesnių, žinai, bet būtų smagu, kad
jisai sužaistų, kai labiausiai Lietuvos rinktiniai to reikia. Nes jis turi charakterį, turi tą, tai žinai, man nelabai jaudina, kas buvo vakar ar prieš tus, bet jaudins, kas bus prieš varžovus ir kai tada tikrai reikės Lietuvos rinktiniai, tada mes pamatysim, kas yra tas atakų uždarinėtojas ir gali tuos metimus išsimesti ir kas ves Lietuvos rinktiniai į priekį. Ne dabar. Aš galvoju, kad tas starto penkito klausimas irgi jis nėra tiek svarbus, kas šeštas bus žaidėjęs konkrečiose rungtynėse ir taip pat galvoju, kad nebus vieno penkito, kuris pradės visus grupių mačus, pavyzdžiui. Nu, du žaidėjai kaip ir aiškus, kad su bokštais nori pradėti Kazys, bet tada kitos trys pozicijos. Na, aš manau, kad Jokubaitis, Jokubaitis irgi turbūt užlokintas, mes kalbam apie antrą, trečią. Bet man didesnis nerimas iš tikrųjų yra dėl Luko Lekavičiaus, apie tai gal nėra netgi daug kalbama, bet pavyzdžiui, vakar jo kokios minutės dvi pražangos kažkur toli nuo kamolio ir galiausiai prapuolė iki tiek, kad turėjo Kazys Maksvytis atsisukti Kristupą Žemaitį ir tas apsisprendimas Žemaitį imti dvyliktuką gal ne tik susijęs su tuo, kad jis Dimšą nukonkuravo, bet kažkiek gal ir susijęs su nerimu dėl Lekavičiaus formos, nes nu, jau kaip ir ateina tas metas rodyti formoje. Okei, pasirengimo ciklo pradžioje mes ramiai kalbėjom, kad Lukas žaidė savo neįprastą sezoną, kai Eurolygoje turėdavo traukti po 32 minutės, tai ne jo įprasti krūviai, kad jis vasarą ilsėjosi nuo krepšinio atsipūtė, bet nu, dabar jau yra rugpjūčio pabaiga ir mes matom, kad kol kas dar Lekavičius niekaip į tą savo ritmą neįeina, o jis kaip ir turėtų būti vienas iš tų, kur nuo suolo įeina ir keičia rungtynių dinamiką. Žaidžia savo tas 4 minučių atkarpas su greičiu intensyviai, bet nu, didelis klausimas kol kas dėl Luko. Aš tikiu, kad viskas bus gerai, bet su kiekvieną dieną vis to nerimo atsiranda. Aš tikiu, kad jis ant Eurolygos sezoną tikrai atsigaus, ar Eurobasket atsigaus, tai yra nerimo ir nemažai, bet Žemaitis iš tos pusės nieko nekeis, kad tu paminėjai Kristupą Žemaitį. Nu, tai aš tik manau, kad Kristupas Žemaitis nebus žaidėjas, kuris išeis ir skirtumą darys. Čia mes atsirėmėm prieš tai, kad Marius Grigonis yra bene svarbiausias. Jo, bet žaidėjas, realiai Lietuvos rinktiniai dėl sudėties gylio, dėl visų tų dalykų reikia gero Luko Lekavičiaus. Pagarba Lukui, kad nepasiėmė laisvos vasaros po tokio sezono. Nors atrodo, kaip ir būtų labai natūralus žingsnis. Žiūrėk, Lukui yra ta, jam reikia grįžti savo žaidimą visų pirma. Jam reikia ieškoti taškų, jam reikia būti agresyviam. Jis dabar neieško savo taškų, jis ten bando žaisti per du didelius, ką mes turim, ar bando jiem tą kamulį per daug maitint. Čia jis nereikalingas tam dalykui. Lukas turi būti tas žaidėjas kylantis nuo suolo, atnešantis tą energiją, imantis tuos metimus ir pasas jau tik tai čia antra opcija pas jį turi būti. Ne? Kaip ir visur. O dabar jis pasidarė, kad jis ieško kažkam sukurti pirmą opciją. Visa. Bet ar čia trenerio problema ar Lekavičiaus ne, forma? Čia Luko problema yra, jis turi persijungti tą, gal nu, tas įsibėgėjimas buvo lietas, gal vasarą pasiėmė po tokio sezono pailsėti, bet jau ateina tas Europos čempionatas ir jis greit ateina. Tai realiai jis turi vėl įjungtą savo, kad jis turi savo ieško taškų, jis turi tas, kas jis yra, jis nepaimta šiek kurti asistų, ar kažkas tikisi, kad jis, žinai, puikiai reguliuo žaidimą ir tą viską. Jo didžiausias pranašu, nu, būtų indėlis rinktiniai, kad jis tikrai žaistų kaip Žalgiris, darytų taškus, o po to visas kitas jau atsivers. Ta prasme, ir tie pasai atsivers, ir viską kitą reikės dengti ir gaudyti po visą aikštelę ir tavo tritaškai, tai jam reikia grįžti tokį, kas buvo. Dabar jis, nežinau, ar forma, ar tas, tikrai ne treneris, nes treneris ir Žalgirio ir ta prasme viską tai nepasakė girdi, dabar tu būsi tas, žinai, žaidėjas, davai ieškok, kaip numės kamulį Valančiūnui, Saboniui, kur kažką, žinai, būktas. Ne, jis turi grįžti tą savo taškų darytoje, nes jis nėra asistų kūrėjas, jis nėra tas, jis ta prasme, tai jis grįžti tą savo formą, kur bus ir, žinai, dabar atrodė, nu, neformai tas, kažko nepasitikė savim, žinai, bet sakau, va, tas čempionate per vienas varžybas gali pasikeisti. Nemanai, kad baudos aikštelė per daug užkišta su dviem bokštais ir Lukui nėra parankų tokį krepšinį žaisti? Aš nemanau, kad ta prasme, žiūrėk, iš kitos pusės tu turi du bokštus, ne, tu turi Johnny, kuris tau gali gerą užtvarą pastatyti, ne, tikrai geras užtvaras stato ir tu iškart susikuri pranašumus. Žinai, kitas didelis tu arba gali išsimest, arba gali tritiškiau, kaip Lukas žaidžia. Nu taip, jis ten veržiasi, bet yra visi flauteriai, yra metimai, yra tas, aš manau, su tuo visu, su gerom užtvarom, kurie jie stato, nes jie tikrai stato geras užtvaras, tai tu savo susikur gali labai daug.
ir čia jo žaidimas yra, čia jo reikia iš to. Tada jis atidarytų visiems kitiems tą žaidimą. Bet kai jis ten, žinai, yra, pagalvok, nu, jei jis yra ne faktorius polime, kam jis reikalingas aikšteliai? Tai taip. Ne gynybai, daugiau jis tau nieko nesukurs, jis nėra tas žaidėjas, kur, nu ką, tau kamuolis atkovos. Nu ne, jo yra darbas tas ir jis turi daryti savo darbą, nes daugiau jis tau tik minusą neša aikštelį. Jo, mes Luka apibūdint trumpai žodžiais, tai daug taškų per trumpas atkarpas. Iš esmės, toks žaidėjas jis yra karjeras, jis tada yra naudingiausias. Ir 19 čempionate neklystų, dabar iš atminties jis turbūt apie 12 taškų vidurkį nešė. Iš 13 per 18 minučių. Tai, prašau, tai toks jis projektuojamas yra Lietuvos rinktinėje. Ir tikiuosi, kad jis toks bus atėjus čempionatui. Jo. Tai čia mes kaip čia kalbėjom su Ryčiu ir šią savaitę jau ne kartą, kad Lukas bus ta žaidėjas, kurio tikriausiai kad žaidimo kreivė labai staigiai kris su amžiu mane. Jis turi labai aišku pliusą pranašumą greitį ir kitas greitis su amžiumi kris, tai Lukas jau nebus Eurolygos ir krepšininkas. Ne, nu tai čia tas yra, kai tu esi undersized ir stipriai undersized ir tu viską imi greičiu, realiai. Pasigreitis buvo tas, labai sunku sugaudyti, labai sunku viską, nu tai yra normalu, kad to žaidimo, bet ne... Tikrai ne dabar, jam 28 metai. Ne vien pasitai bus, žinai, kaip pažiūri, kas yra ir kitų žaidėjų tas, žinai. Paimk svarbu, kad nebebūtų sezonų, kai jam reiks po 32 minutės vežti Žalgirį, nes nėra žaidėjų. Svarbu, kad nebebūtų tokių blogų komplektacijų. Paimk Roką Gidraitį, kai jo greitis nukris, kai negalės tai bėgiot, nu ką, ta prasme, ištermė ir greitis. Yra, žinai, pas jį yra tritaškis arba veržimasis į linkašas, greitis pulimas. Nu, mes. Ir taip, tai kada tas greitis pradės eiti fizinį, nu, tai nebelieka, negalėjau to, kad ten jis labai kuria žaidimą, ar turi labai daug judesių, ar toks, žinai, ten gynyboj superinis žaidėjas. Taip nėra, tai va sakau, yra žaidėjai, kur labai stipriai išreikštos tos savybės ir natūralu. O klausyk, tu žaidėjai su Erlu Boykinsu, ne? Žaidžiau su Erlu Boykinsu. 1.67? Jo, bet jis būdingas žaidėjas. Man žiauriai patiko, jis tais laikais, esame 2.5, ten 2.6 kokie metai. Lama, ką jis išdarinėdo ir ką, kaip pagalvoja, tokio ūgio NBA būti ir ten tokiu, nu, žiauriai toks competitive, nu, turi būti jau ten labai stipriai, bet tokie metimai ten, kaip ir mes jos, tai tokio ūgio, nu, įsivaizduok ten. Dar greitesnis už Luką, ne? Tai dar mažesnis už Luką. Jo, bet tokių judesių jis žiauriai daug turėjo. Jis ir Europą buvo atvažiavęs žaisti, ne? Karjeros bet jau į pabaigą ten. Visko jis turėjo, žinai, jis toks labai... Midrange'ą gerą, baudas metas 100% beveik. Jo, jis toks, žinai, jis pilnesnis žaidėjas, nei Lukas buvo, ta prasme, puolimo atžvilgiu, žinai. O Maxi koks buvo ūgis? Maxi Bauksas, tai iš vis ten. 1.5 buvo kažkiek. 1.9 gal ten. Absurdiškas ūgis, bet irgi sugebėjo. Kovotojas NBA lygoje. Tai vienas sezonas buvo 10-10 turėjęs, iš 10-10 asistų. Ne, nu, tai įsivaizduok, ant kiek gerų reikia būti, kad tokio ūgio NBA žaidžia. Kosmosas. Čia tikrai įspūdinga yra. Šiaip Kuzi atrodo nereikėjo laiko įsibėgėti pusę metų, nežaidė jau pirmi du maršai, nors visai neblogi, kaip Mario Grigonį reikėjo laiko, bet man matom jo žaidimo kreivę kylančiai virš. Čia labai džiuginantis dalykas man dėl Grigonio, kad jo kreivė kyla ir tai yra žiauriai svarbu. Mes nuo vasaros pradžios turbūt kalbėjom, kiek svarbus rinktiniai bus Grigonis. Ir gal tikrai gerai, kad jis birželį nusprendė tuose languose pažaisti, jau tada pradėti įdinėti į ritmą. Aišku, nebuvo gal lengva koncentruotis į viską, kai tu šalia sprendi tuos visus kontrakto klausimus. Dabar, kai yra ramybė dėl kontrakto, Panathinaikos, viskas, tu koncentruojas tik į rinktinę ir labai patinka pastaruoju metu, kaip atrodo Marius. Išėmė iš savo žaidimo tuos sudėtingus metimus. Daugiau bandymų įsiveržti į baudos aikštelę, agresyvinti kažkiek iš provokuot pražangas, nusimetinėti įsiveržus į baudos aikštelę. Vakar daug kartų buvo, kad eina į vidų ir suranda laisvą žmogų prie tritaškio. Tai ir su ispanais kontrolinės irgi buvo nemažai. Pritari, kad svarbiausias gynėjų grandies krepšininkas, nuo kurio labai svarbu daug kalems ir Europos čempionate rezultatai. Ne, nu tai aišku, tai vienas ir talentingiausias mūsų tų kuriejų, ką mes turim, čia net nėra kalbos, tai jei jis bus geros formos ir smagu, kad kyla su tom varžybom ir žinai, jam pačio gal visi žinom, kad jis mes tos sunkios metimus čia nes jis mėgsta tos metimus. Bet kam tu duotum, tarkim, metimus iš mes tokį? Ta prasme, aš nekalbu apie tos paskutinių sekundžių metimus, bet jo toks žaidimas yra, kad bus, kad jis tų metimų ir sunkių mesti, klausimas, kokios formos bus. Jei jis bus geros formos, tai jis pataikys ten porą tų metimų. Ten, žinai, vis tiek tie metimai nėra aukšto procento metimai, čia pas nieką jie nebuvo ir niekada nebus, tik mes prisimenam, kaip pataiko jos. Tai, žinai,
esmė, kad jis yra, aišku, čia yra vienas svarbiausių mūsų žaidėjų. Aš sakiau, kad Lietuva, nu, jei mes kalbam apie medalius, perimetras turi sužaisti virš savo galimybių. Tikrai, nu, nes, nu, ant kiek matom, kiek perimetras yra svarbus. Ir ant kiek dar gal Rokas neišpildo viso savo potencialo ir tikėjimo. Kuris Jokubaitis žaidžia neblogai, bet aš asmeniškai tikėjus daugiau dar iš jo didesnį indėlį. Jis geriausiai klikno su Domantu Saboniu, tas yra akivaizdu, bet... Nežinau. Per didelis hype'as buvo. Gal ir tas, bet šiaip atrodo Rokas Jokubaitis toks labai gerai jaučiasi komandiniai sistemoje, ar ne, bet kol kas gal dar nėra tas žaidėjas, kuris vienas pats ims ir kažką trauks į priekį. Nėra taip, kad jis vienas prieš vieną apsižaidinės žmonės po driblingo daug metimų atlikdamas ten. Taip jis turi tą gerą vidutinį pulapą vadinamą. Neblogai tikrai realizuoja tos metimus. Man gal nėra didelių problemų su jo žaidimu, kaip jis polime atrodo. Jam turbūt irgi nėra problemų, jeigu pas Marių daugiau kamuolys rankose. Aš tik norėčiau, kad Jokubaitis nepametinėtų koncentracijos gynybui. Kartais man šitie dalykai labiau užkliuva. O su polimu tai... Aš nepergyvenu dėl Jokubaičių, žino savo rolę, savo funkcijas ir jas daug maž atlieka. Tai. Mhm. Su Vengrai žaisime Eurobasketį, nors kiek yra nerimo prieš šitą varžovą po vakarykščių rungtynių? Ta prasme, nėra nerimo, nėra čia nieko. Aš vis tiek galvoju, kad bus be galo daug sunkių varžybų ir svarbu jas laimėti, tas varžybas, ne kalba eina apie 20-30 taškų ar kažką. Būtų idealiausia, kad tas žaidimas gerėtų su kiekvienom varžybom. Dėl Jokubaičio bus labai įdomu pamatyti. Aš tai sakau, spręsim, žinai, čempionate, kaip viskas atrodys, kokias rolės turės, nes tikrai daug kas pasikeis ir pamatysi, kurie žaidėjai tampa tais, arba jie žaidžia žymiai geriau, arba kaip tik atvirkščiai. Tai sunku spręsti pagal visą šitą pasiruošimą ir tas ciklą ir viską ir nuspręsti, nes viskas prasideda va tada, kai kamuolys išeina, tos varžybos ir tada mes pamatysim, tada galėsim spręsti, ar Jokubaitis per mažai imasi iniciatyvos polime, ar jis gerai komandą valdo, kaip komandą valdo prie spaudimo viso ir tas, tada galėsim nuspręsti. O dabar tai man jis solidžiai žaidė, nieko neišsiskyrė labai, nieko ten negali pasakyti, kad ten, žinai, buvo polime, ten ėmėsi labai daug iniciatyvos. Ir... Tvarkingai. Žaidė tvarkingai, pagal, ta prasme, nieko nei labai ten prikiš gali, bet, nu, sakau, ne, pamatysim, kai tikrai bus priimtos varžybos ir tas tada pamatysime, ką mes turime, kas kurs daugiausiai, kas galės kur daugiausiai. Žinai, dabar jis tos patirties turi nemažai. Atžaidė Barcelonoje tuos metus, tai čia jau nėra, kaip buvo tos atrankinės į olimpiadą, kai irgi, žinai, hypas didžiulis, o kai reikėjo sužaisti, nu, sekėsi sunkiau. Ir prieš tos slovėnus, ir prieš tą viską, tai, žinai, va tas ir yra, kad dabar jau po tokio sezono Barcelonoje, aš manau, jis pasiruošęs tam Eurobasketė dėta žingsnį į priekį. Bus labai daug. Ar mes tikimės, nu, ar nežinau, ar ten realu tikėtis, kad jis bus polimo lyderis. Ne, aš nesitikiu, kad jis bus Gordonas Dragičius. Matai, tu minėjai ar nerimas dėl žaidimo su Vengrais, mūsų tas tvarkaraštis toks įdomus, kad tai bus prieš paskutinės grupių rungtynės. Su Vengrais ir Bosniai žaisim paskutiniais, o su visais trim pagrindiniais grupės favoritais žaisim pirmiau. Tai realiai prieš tas dvi rungtynės mes jau žinosim, dėl ko yra kovojama, ta prasme, ar tiesiog dėl ketvirtos vietos grupiai, kad tik išeiti aštuntfinalį, ar yra realus šansas paimti ten pirmą, antrą vietą. Nu, žinosim daugiau. Dabar sunku sakyti, koks bus kontekstas tų rungtynių su Vengrija. Jo. Ir reikia gal trumpai apžvelgtas vengrus du, kurie kitą sezoną žais Lietuvoje. Apie Golomano sunku kalbėti, žaidė nedaug, įmetė vieną trajaką, pralaimė konkurencinę dvikovą kitiem aukštaūgiam, nors jis šiaip neblogas pirkinys, į Beržinę vietą perkamas, greitesnis daug žaidėjas už Beržinę, taip pat yra pick and pop krepšininkas turintis labai gerą metimą, bet jis už Falko daug stylų, daug blokų turėtų būti didesnė pagalba gynybui negu tą darė Beržinis, bet Paradis yra įdomus variantas, įdomesnis krepšininkas. Vakar paliko visai neblogą įspūdį. Jo, gavau pastabą, kad Varadis reikia kirčiuoti, nes aš taip nežinau, Varadis ant pirmos A yra ten kirtis užmestas, tai Varadis. Kubilius tave painformavo? Ne, kažkas iš žiūrovų, man atrodo, rašė. Okay. Tai koks įspūdis apie Varadį? Geresnis variantas rytoj už Vaidą Kariniauską? Iš vienų rungtynių sunku spręsti, bet...
iš vienų rungtynių sunku spręsti, viską aišku, gal matosi, mes dėl to kalbam, kad toks techniškesnis atrodo su metimu, kas susiję. Tas metimas gražus, gali greitai išsimesti. Vikresnis atrodo žaidėjas. Ta prasme, biški kitokį stiliai, tai tuo jis atrodo, pamatysim, kaip tas sezonas, jis vis tiek tie sezono procentai kažkodėl nebuvo geriai tritaškių, tai žinai, galim pasakyti, Zavas šaunolis, surinko neblogą komandą. Tai tam, nu, įdomią komandą, sakykim, kaip jie sako, pagal biudžetą. Tai, nu, ar jis bus geresnis nei Kariniauskas ir tas sezonas susidėlios, mes žinai, galim tik pasakyti, kad tinkamesnis su metimu, taip. 3 iš 4 vakar Benedekas prie tam sezonį už Falko po 4 išmesdavo, pataikėdo 27%. Aš nežinau, ar čia vienas tik vieni prasti metai. O gal žalia šviesa buvo mėtyti beleką Falko ir neturės ryte to paties. Nebuvau tiek giliai lindęs į krepšinį, kad Sambatėjaus Falko finalų serijas Vengrijoje žiūrėčiau. Nebuvo, čia yra labai giliai reikia. Čia reiktų labai, labai giliai. Zavas buvo. Zavas buvo problemą. Aš matai, tų streamų neieškojau, nemačiau. Bet iš pirmo to įspūdžio vat, prieš Lietuvą, kai žaidė, tai tikrai atrodo, kad turi tą visai natūralų žaidimo pojūtį iš 2-2, kada jam reikia mest, kada jam reikia į kraštus nusiųst kamuolį. Jis turbūt yra ir pristatytas kaip toks labiau žaidimo organizatorius. Aš kiek pamenu, kai Rytas apie jį paskelbė, tai Giedriaus Žibėno komentaras buvo, kad tokį aikštelės generolą pasiėmė, kuris organizuoja puolimą. Tai aišku, šitų rungtynių su Lietuva įspūdis geras, bet kaip mes kalbam apie lietuvių žaidėjus, taip ir apie tokį vat Varadį, gali sakyti, dar daugiau tu suprasi jo lygį, kai jis žais Europos čempionate. Nu, greičiausiai, kad Vengrija iš grupės neišeis, bet tai vis tiek bus 5 rungtynės su aukšto lygio varžovais, kur Varadis turės daug minučių Vengrijos rinktinėje. Tai ten kažkiek pasimatys, bet aišku, vedantis žaidėjas Vengrių tai yra Hanga. Jisai yra tas jau tikras pirmas numeris, kuris yra tikras lyderis ir irgi reikia pasakyti, kad prieš Lietuvos rinktinę žaidė labai geras rungtynės ir daug problemų mums pridarė. Hanga, dar legendinis Zoltanas Perlas. Ne, bet čia, žinai, dar klausimas yra apie tą, žinai, yra žaidėjai, kai tu išeini, pataikai pirmą tritiškį, tau atsiveria akis, nu, pasitikėjimas ir tada tu atrodai visai kitai. Pagal tą, ką galim spręsti, 3 iš 4 nėra jam norma. Metimas, aišku, atrodo normaliai, tai neturėtų, žinai, nu ne dėl metimo formos, bet žinai, būna, kad tu eina žaidėjas, o trajakas, bum, ta atsidaro pasitikėjimas, tada pradedi žaist, skirti tą antras trajakas, iš viso ten trečias, nu tai jau ten techniškai metimas NBA atrodo tiesiai, pro rytą pirmą. Pro rytą vartus. Iš Sambatėjaus į Vilnių, iš Vilniaus į Čikagą. Čikagą. Tokia trajektorija karjeros. Tai, sakau, nu būsim, Kiolne pasižiūrėsim. Tai mes, Linai, neturėsim podcast'o iki rungtynių su Slovenija, susirinksim jau po rungtynių su Slovenija, žaisim prieš Europos čempionus 4 vietos olimpinėse žaidynėse užėmėjus. Kokia prognozija? Čia tikriausiai mes kalbam apie kažkokias taškų lentynės, nes kai mūsų pikenrolo gynyba yra silpna, o žaidžiam prieš Dragičių ir Dončičių, akivaizdu, kad čia atsivers į visas pusės tos problemos. Matematika paprasčiausiai, kiek mes iš vidaus į paustą įmesim jiems ir kiek jie mums duos atgal, ar yra kažkokie vaistai, kaip galim būtų pristatyti Slovenus? Ką žinau, turbūt naivu tikėtis, kad tu Dončičius sustabdysi, ne? Čia turėjom tokių debiliškų visokių pasisakymų ir prieš tą Sedekerskis, kad uždengs. Dimšą pastatė prie tam. Dimšą, nu, kažkokį dar. Aš turiu kaltę prisimti, aš iškėlęs buvau idėją, kad Sedekerskį reikia ruošti kažkokį prieš Dončičių. Ne, nu, bet ta prasme, nieko prie Sedekerskį, ta prasme, nu, Sedekerskis su Dimšą kartu sudėjus, dviese paleidus, jie jo neuždengtų. Nu, tai čia nėra logiška, kad tu uždengsi Dončičių. Bet kad uždengsi, ir nesakė, bet kad Sedekerskis yra tinkamiausias individualiai. Nu, didesnis kūnas, kaip, jo, kažkiek kaip, kažką padaryti. Bet matai, mes dabar kalbam apie dvigubą problemą. Mes praeitą vasarą turėjom reikalų su Dončičium, be Dragičiaus. Taip. Dabar turim reikalų su Dončičium ir Dragičium, kuris, nu, sprendžiant ir pagal kontrolinių rungtynių vaizdą, dar tikrai nėra pasenęs ar jau praradęs savo tas visas savybės. Tie metai ant bankės jam gal dar ir gerą išėjo. Atsigavo, išsigydė traumas, kurių nemažai turėjo. Ir išsilgęs krepšinio. Tai čia dviguba tada gaunas problema, nes okei, Dončičiui neis gal ta dienas. O mes Sedekerskio neturim. O mes ir Dimšos nebeturim. Ir Dimšos neturim. Keturguba problema. Nieko neturim.
At ir Matejūnas Žalgiriui vadovavo. Jakubo problema. Jo, bet treneris Darius tai bandė uždaryti stebekus ir leido eiti į baudos aikštelę ir iki ilgosios pertraukos buvo 5 Tai va, žiūrėk, yra dalykas tas, kad okei, būna Dončičiui dienų, kai jam neina stebekai, ar ne? Nu, bet dabar šitoje situacijoje, jeigu neįs, tai ką, nu, Dragičius šalia, jisai darys daugiau atakų, Dončičius vis tiek susirinks savo skaičius ir prigeneruos ir visi taubi ir prepeličiai ir čenčiarai šalia tokių, kurie jau žaisdami tampa dvigubai, trigubai geresniai žaidėjais, negu jie savo klubuose yra. Nu, tai... Žiūrėk, mes turim pajėgį komandą, viskas gerai su mums. Svarbiausia, žinai, kaip ir tas čempionatas prasidės, ar tu laimėsi, ar tu pralaimėsi tas, žinai, pirmas varžybas, antras varžybas, antras su prancūzais mes, ne? Taip, po dviejų dienų. Svarbiausia, nepalūžt, realiai. Nu, nedaug dėvė nepasisekė pirmose varžybose. Aš žinau, kaip yra buvę, kaip atvažiuoji, žinai, yra ir ta tokia su to gerų haipų nusiteikimų ir bum, gauni, žinai. Tai, sakau, čempionato įgoj daug kas keičiasi. Svarbu išlaikyti, žinai, kovoti iki galo ir nepalūžti nuo to pirmo pralaimėjimo. Ten nedaug dėvė, žinai, arba mes galim 2-0 pradėti, žinai, arba nedaug dėvė pradėsi 0-2. Tai ne pasaulio pabaiga, realiai. Tai, žinai, toliau kovoji, išeini į kitą ir jau sprendi ten tos klausimus. Tai va tas yra, kad, žinai, žaidėjams svarbiausia nepalūžt. Nes, nu, tu jauti tos pralaimėjimus stipriai, nes, žinai, visa tauta, visa viskas, tas nusivylimas, kai kartais būna jis toks rinktiniai žymiai didesnis nei klube. Ir dar lengviau jausios pralaimėjimus šiais laikais, socialinės erdvės, kur nėra. Tai mums tikrai, ta prasme, pirmos rungtynės su Slovenija neapspręs, ar mums bus geras turnyras ar ne. Dabar tu sakai prognozė, nu, tai tikriausiai lengva yra prognozuot, kad pralaimėsim Slovenijai, ar ne. Bet tai yra, nu, įspūdinga komanda šiuo metu, tai yra komanda, kuri FIBOS krepšinėje padaro NBA atakų skaičių per rungtynės. Ir ką tu jam padarysi, kai jie turi Dončičių aikštelėje, tai tokia realybė, bet mes galim sužaisti puikų turnyrą ir pralaimėjęs Slovėnam pirmos grupės etapo rungtynės, šiek tiek nėra tragedija, tai Lina, jūs 2013, kai žaidė, tai per vieną bosnių trajeką buvo nuo to, kad apskritai baigtųsi čempas, o nuėjo tik į finalą. Tai... Jo, ir nu, sakau, va, tas yra svarbiausia, nes atrodė, tikrai neatrodė pozityvas. Nu, jausmo nebuvo, kad čia nebuvo, gerai. Nebuvo jokio pozityvaus jausmo ir taip toliau, tai va čia, ir tu niekad nežinai, nes niekad nežinai, kaip sukristo komanda, su kuo reikia žaist. Gal tu galvoji, kad taip, žinai, mum po to irgi ten sukrito, kad ten Ispanija nereikėjo. Ispanus, man atrodo, išmetė... Prancūzai. Prancūzai ten išmetė, bet prancūzai tą kelią nuėjo, mes ant prancūzų bet, ta prasme, tas... Atsimenu, mes pirmas nuo serbų gavom, man atrodo, ar nuo kažko. Prieš serbų žaidė pirmas rungtynės. Man atrodo, ir nuo serbų, ir viską, ir ten visi laimingi sėdėjo, ir taip toliau, ir po to antroji grupė jie ten gavo, tai žinai, toks, ir po to aš jau mačiau tą nusivylimą pas juos, tai sakau, čia toks dalykas, kur niekada negali prognozuoti, kas ant ko tu išeisi, kas tau geriau, daug maž, žinai, nes, nu, tas ir būna, kad mes blogai, ir tu ateini, žinai, ir antroji grupė, mes ten laimėdavom, bet sunkiai, žinai, ir po to ten italus tą, ir kroatus ten nušluoja, tai va tas ir yra, kad aš tikrai tikiu, kad ateis ant tokio bus varžybų Lietuvos rinktiniai, kur jinai paprasčiausiai ant tiek žais, nu, atrodys nenugalima. O tu 9-ais irgi buvo tas tikėjimas išlikęs iki pat galo, ar jau prieš turnyrą jau numanei, kad čia labai bus prasti poperiai? Ne, tikrai negalvojom, kad bus prasti poperiai, bet, nu, sakau, 2-9-ais buvo viena iš tų situacijų, kur nuvažiavom ir tą tokį pirmą gavom ir, nu, negalėjom daugiau atsigauti, nu, ir realiai, palamės, man atrodo, prieš vengrus ar bulgarus tik laikai. Bulgarus. Tai... Vos išsitraukėm irgi pergalį ir po to, žinai, nu, bet nu, niekas nesigauna, niekas nesiklyjuoja ten, žinai. Nu. O išvažiavo tai tada po triuškinamos pergalės Vilniui prieš Ispanus. Nu, prieš Ispanus ir tikrai, ir tikrai negalvojom, kad, žinai, bus blogai, bet kai gavom tą smūgį, tai gavom tą smūgį. Tai va tas ir yra, kad reikia tą galvą išlaikyti aukštai ir neint labai, nes tie, kai kartais pralaimėjimai gali ir sužlugdyti. Po praeito podcast'o buvo nemažai komentarų, kaip jūs drįstate nepakalbėti apie tokią puikią vasarą jaunimo, nes viena geriausių ever mūsų Lietuvos istorijoje, U20 sidabras, U17 ketvirtoji vieta, U16 auksas, U18 merginų auksas. Atėjo Vydas Gedvilas su Mindaugu Balčiūnu ir sutvarkė visą Lietuvos jaunimo sistemą, Linai, kaip sakai. Ar vis dėlto buvusios valdžios čia įdirbis? Nu, nepamiršk, kad atėjo Linas Kleiza.
į federaciją. Ant savęs pasiėmė. Į viceprezidentus. Nu... Tai daug kas ten atėjo, jeigu jau tai... Edas Niskus patarėjas yra dabar. Po kol kas viską ant savęs pasiėmo, bet tai čempionatas nesusiklostis. Tai tu nesusijęs tada. Ne mano kaltė. Ne, esmė, tai... Žinai, mes Lietuvos krepšinėje norime dėlioti tos iš karto... Kieno nuopelnai. Kieno nuopelnas, kas čia, kas kur, čia tie blogai buvo ir trūksta mums tos vienybės. Tai aišku, tai yra didelis nuopelnas prieš tai, kas buvo, nes žinome, kad žaidėjai neužauga per metus, per du metus, per tris metus. Tai yra, visų pirma, tai nėra gera vasara Balčiūnui, Gedvilui, ten sakykime, dar kažkam, tai yra gera vasara Lietuvos krepšiniui, tai yra be galo daug žmonių už tai atsakingi, visų pirma, kurie treneriai augina tos vaikus, patys vaikai, kurie žaidžia, tai smagu, kad mes grįžome į tas komandinės pergalės, ne? Nes tikrai jų be galo reikia krepšiniui ir mums reikėjo be galo, bet dabar viskas irgi atsistoja, kokius mes tos individualius žaidėjus turim, kas iš tų rinktinių išauks, nes, nu, realiai tai žiūrint iš, po jų išauga vieną, du žaidėjus maks, nu, per mūsų visas kartas praeik, tai nėra, bet esmė, kad, žinai, nuopelnai, nemanau, kad kažkas jos turėtų iš viso prisiminėti, ar čia, žinai, sukrito, kad dabar šita federacija atėjus, taip sukrito, bet vis tiek viskas stovi ant vyrų rinktinės. Ja. Taip, aš ir Mindaugas atsakymas. Sakyčiau taip, kad federacijai tu duodi kredito už tai, kad buvo tinkami treneriai parinkti jaunimo rinktinėms. Jie buvo pakeisti treneriai ir paimti. Tinkami tos, treneriai pasamdyti, pasirūpinta, kad tos rinktinės turėtų geras sąlygas pasiruošimo, gyvenimo, čempionato metu ir taip toliau. Už visus šitus dalykus padėkoju, o realiai nuopelnų priskirinėčia vieniem ar kitiem funkcionieriam nereikia, viskas labai paprasta, pasakai ačiū tėveliams tų jaunuolių ir merginų ir vaikinų, kad augina visų pirma gerų žmonės, antra gerus krepšininkus, toliau dėkoju jų treneriams, nuo pat pirmų trenerių, su kuriais pradėjo ir kitų trenerių, su kuriais dabar dirba, kad jie čia yra ir turi šitą komandą ir laimi. Ir visiems kitiems žmonėms, kurie prisideda prie jų augimo, nes mes kalbam apie vaikus arba paauglius. Tai šitoj vietoj tikrai daug svarbesnį vaidmenį atlieka jų tėvai ir treneriai nei federacijos galvos, ar tai tuo metu būtų Gedvilas ar Sabonis, nu tikrai netame esmė mano manimu. Aišku. Mes esam šalis su krepšinio tradicijomis ir jokinga galvoti, kad ateina viena federacija, kuri kenkia krepšinį, tada ateina kita federacija, kuri gelbėja krepšinį. Mes turim trenerių, mes turim žaidžiančių vaikų ir visada kažkokių talentų atsiranda. Taip yra tas niuansas, Vakarilinas minėjo, kad jaunimo vasaros su medaliais būna jų. Ne pirmas kartas, kai jaunimo rinktinės laimė medalius. Buvo sausra. Buvo sausra, kurį laiką, bet buvo prieš tai medalių, būna visokių universiadų medalių ir panašiai. Bet tada klausimas, kiek iš tų jaunų krepšininkų padaro žingsnį į profesionalų krepšinį. Nu, tarkim, okei, merginų 16 mes aiškiai turim savo Dončičių. Kaip visi sako. Jinai to kratosi, dariau su ją podcastą, sakė, jai nepatinka. Nu, šitas. Kratikės nesikratės, bet tauta jau prilipdė viskas. Arba reikia Rubio savo turim, nes irgi dominavo. Rubio, jo, jaunimo amžiuje tose grupėse jisai ten 50 taškų performances darė. Bet su, tarkim, jaunimo vaikinų rinktinėm, ten 20 ar 18, nu, sąžiningai negalim sakyti, kad tai yra vienas išskirtinis top talentas, kuris dabar eina į NBA draftus, ten Vembanjama. Ar kažkas tokio? Tokio lygio nėra, ne. Bet U20 rezultatyviausias krepšininkas yra lietuvių su 18 čempionato. Tai va, tai įdomu, kaip jiems seksis perėjimas į vyrų krepšinį per artimiausius 2-3 metus. Grįžtant prie tų federacijos nuopelnų, nu, vis tiek šita federacija atkasi, susitarė su Matu Buzeliu, aš nežinau, ar būtų pavykę prie tai federacijai, šita federacija, prie šitos federacijos Ignas Brazdeikis, buvo sutvarkyti jo dokumentai. Tas pasų 16 rezultatyviausias ir to 5 krepšininkas irgi Indrušaitis, nežinau. Nu, bet žinai, negali sakyti, kad kažkas būtų nepadaręs, o dabar padarė. Dėl Igno Brazdeikio čia ir politinės valios vis dėlto reikėjo, dėl Mato Buzelio aš nesu tik įsigilinęs. Bet dar Matas Buzelis nežaidė nieko. Kol kas, mus, ne, bet... Tai mes kalbam apie dabar, kas atsitiko ir tie vaikai. Taip, federacija dirba savo darbą, jie dirba tikrai aktyviai ir pakol kas gerai tą darbą. Čia, žinai, nėra klausimų, manau, daug žmonių yra patenkinti tuo, nes yra daug atvirumo įnešta, sakykime, ir daug įtraukta tų žmonių, kurie buvo palikti už borto, tai manau jie stengiasi ir daro, kad
suvienyti Lietuvos krepšinį. Dar labiau nei buvo suvienintas, nes mum to tikrai reikia, nes, nu, paim tokį Vilnių. Jūs numanot, kad Vilniuje yra salių trūkumas krepšinio, nu, yra gerai pastatyta dabar ta, žinai, VKM į salę, bet, nu, dar vienos tai tikrai trūksta. Nu, kur visi mokyklose ten bando tą laiką gaunti, kaip mes tokia šalis, tokia krepšinio šalis, ir negalim turėti bent dviejų gerų salių vaikam Vilniui, žinai, sporto mokyklom ir taip toliau. Bet čia iš to, čia tas ir atėjo, nes žmonių toks yra būdas. Nu, užmigti ant tų laurų. Visiems taip atrodo turi būti, tas krepšinis turi eisi ir eisi prieki, mes tos medalius nešim, net nusibodo visiems. Bet, nu, kai pamatai, kai atsiranda tų medalių nebuvimas ir kad tu realiai komandiniam sporte buvai geras, nu, pripažintam pasauliniam komandiniam sporte buvai top pasaulyje, trejetukė, ketvertukė, nu, čia yra kosminis pasiekimas ir tu nuo to netikai, tai gal žmonėm tas privers atsibūsti biškį ir susimastyti, nes mes buvom paprasčiausiai prie to pripratę. Linai, žiūrėjai nors vieną jaunimo turnyro rungtynės, ar kiek nors stebėjai tą visą, per visą vasarą? Žiūrėjau. Teko pažiūrėti nemažai. Šitam kontekstui U16 išsiskiria, ne? Ir aš galvoju, čia galbūt dėl to, kad jie auga prie tos sistemos be zoninių gynybų, pagalbų gynyboje, nes, nu, tikrai individualiai išskirtinė komanda tarp visų jaunimo rinktynių. Vienas ant vieno labai gerai žaidžia, veržiasi, atrodo, jo apie pusės ant keturi krepšininkai ir gynybui stengiasi atstovėti vienas ant vieno panašaus ūgio. Ir jie laimėjo net ir atkautus kamuolius visam turnyre, nors viena žemiausių buvo komandų. Žiūrėjau U16. Žiūrėjau, kai jie žaidė prieš turkus, man atrodo. Sunkiausias rungtynės buvo. Kai sunkiausias vos įsitraukė, bet žinai, labai sunku dar spręs, kai yra 16 metų. Ir žinai, kas ten vyksta, sakau, tiek žiūrinti tas visas kartas, kur praėjo, ir tų metų, ir tas rinktinės, kur turėjom, ir pasaulio čempionatus laimėjo. Ir tą, kiek iš ten tų, kiek tu turi gerų, nu, ta prasme, žaidėjų, paimk, Eurolygos, NBA, nu, vieni, tai yra. Užkabina, net iš Joną Valančiūną kartos netiek daug ir jau sužaidėjo. Nu, tai yra, tai, sakykim, nėra, bet, žinai, ne, bet čia žingsnis į tą pozityvą, į tą stiprų, bet esmė vis tiek, kad mum lietuviam, aš tai tom visom krepšinio, tiem naujam pezėjimam, visiem tiem individualiam sugebėjimam, tai Instagramo tiem treneriam visiem, žinai, kur ten individualias tas, ten viskas yra gerai, bet pirma yra tas, mes būsim stipri, kai mes turim krepšinio suvokimą, kai mes mokam žaisti krepšinį, kai viską, nes gerai, čia visi sako, nu, atsirado Europoje ten du super talentai, ne, kas susiję, kas su krepšiniu ten viens prieš vieną individualus, tai Dončičius ir Jokičius. Ne, nu, kas nėra išskirtiniai ten kaip graikas fizinių sugebėjimų kosminių. Bet tai ar čia, aš manau, kad čia yra gimstama. Nu, Dirkas Nuviski, ne? Nu, Dirkas jo, bet Dirkas taip, bet jis didelis buvo, nu, sakykim, jis ten daug dirbo. Vis tiek unikalus talentas. Unikalus metimas, viskas, bet šitie tokie yra kurėjai, ne? Tas buvo skoreris, šitie yra skoreriai ir kurėjai. Tai tu dabar pasakyk man, į kokią mes, kokį sukursime individualų, kad užaugintumėm tokių žaidėjų. Čia bet čia jau randomas. Vienas, ta prasme, bet žinai, pirmas žaidėjai, bet jie turi ir labai gerą, dėl ko išsiskiria, nes turi superinį krepšinio supratimą. Nu, išskirtinį krepšinio supratimą, skaitimą ir viską. Tai žinai, mum, kad visų pirma, mūsų kartos, žinai, mokėtų varytis, mesti, abi rankas turėtų ir taip toliau, tai jau čia būtų kosminis pasiekimas. O kad mes ten turėsim daug viens prieš vieną žaidėjų ir ten visi ten dominuos viens prieš vieną ir taip, tai čia yra nerealu visų pirma, o vaikams, žinai, nori išmokti viens prieš vieną žaistą, iki gatvį ir žaist viens prieš vieną. Va, ką norėjau sakyti, kad galbūt šiais laikais žymiai mažiau yra to, kad va, vaikai, kurie lanko krepšinį, šalia to laisvų laikų dar eina į kiemą ir drožia tą krepšinį, nes, nu, tos senesnės kartos
Darydavo tai. Ta pastovė darydavo. Visi jau kažko išmokdavo, ten Ramūnas Šiškauskas apskritai yra akademinį krepšinį lankęs. Jisai ten, ne, jisai 17 tai, metų, man atrodo. Tai va dabar kiemuose aikštelės, nu jos arba tušios, arba va tokie kaip aš su... su pilvukais. Su pilvukais ateina pasižais lengvai, jau. Tai... Rokas Jakubaitis laikus prisimena. Rokas Jakubaitis irgi buvo taip įsimylėjęs krepšinį, kad droždavo pastovai. Tai man labai patinka. Man labai šitas požiūris patinka. O šiaip dar vienas pastebėjimas, kad visi mūsų jaunimo rinktinių finalai, tiek vaikinų, tiek merginų, buvo prieš Ispaniją. Jo, ispanai geriau su idėja, bet šitos dvi mokyklas tai būtent šią vasarą šitos dvi šalys jaunimo krepšinėje buvo absoliučiai dominuojančios. Bet mes kalbam, kad ispanų vyrų rinktiniai dabar yra kartų kaita ir sunkus artimiausi turnyrai turbūt laukia. Bet jaunimo rinktinės laimė medalius. O kodėl turite taip, mes nemėgstate žiūrėti vasarą jaunimo turnyrų, nes nu, lygis per daug skiriasi jau nuo Eurolygos, nuo NBA ne, ir tu išlepintas esi. Nu, supranti, aš sezono metu labai daug dirbu su to sportu, labai daug komentuoju ir futbolo, ir krepšinio, ir man tai yra entertainmentas. Aš žiūriu tą aukščiausią lygį profesionalų sportą ir tiek prisivalgau tų rungtynių, ir vasarą man iššokt į jaunimo krepšinį, nu, tinga motivacijos tam. Finalus aš pasižiūrėjau, kiek tuo metu galėjau, bet ta prasme džiaugiuosi už pergalę, sveikinu visus, bet nu čia tiesiog man taip ir aš. Nu, įsivaizduoju, kad aš per mėnesį sukomentuoju futbolo ir krepšinio virš 30 rungtynių. Tai paskaičiuok, kiek nuo rudens iki birželio aš jau būnu rungtynių pakomentavęs, plus kiek aš dar žiūriu, tu žinai mane. Lygiai tiek pat savo. Tu žinai, kiek aš namie dar žiūriu, NBA finalai, NBA playoffai naktimis. Nu, kiek aš galiu žiūrėti to krepšinio, man jau reikia prioritetus atsirinkti, kad aš esu čia, žiūriu tą entertainmentą, profesionalų sportą, bet kažkur jau reikia man ir kitais dalykais gyvenime užsiminėti. Mhm. O tie ryškiausi šitos vasaros talentai, gal turi Linai nuomonę? Pradėkim gal nuo merginos ir dar kelias pavardes vaikinų paliesim. Šiaip jūs tiesi atsitės fenomenas gimstama tokia ar ištreniruotas dalykas? Aš su ją pačia kalbėjau, jinai dėkoja savo broliui, nes visą laiką visą vaikystę žaidė su broliu ir kitais vaikinais, jo komandos draugais ir sakė, kad ten nesuprato to poveikio, iki kol treneriai nepradėjo sakyti, kad tu žaidi kaip berniukas. Ir galbūt va tai davė pagrindą, kad ten dominuoja. Ne, tai turbūt daug kas susidėjo, bet vis tiek talentas, nu, talentų gimstama ir taip toliau. Sunkus darbas yra didelė, didelė dalis, bet kurio, bet jei tu nori būti super žvaigždė, ar ten matom tuos geriausius NBA žaidėjus, nu, tai nėra, kad jie viską sunkių darbų pasiekė, ne? Turi realiai susidurt, talentas yra numeris vienas, po to, kiek tu eisi su to talentu priklauso nuo tavo sunkaus darbo, kiek tu įdėsi. Tai, nu, tokie žaidėjai kaip Dončičius ar kažkas, kai Sabonis, nu, čia yra išskirtiniai talentai, realiai. Tai labai smagu matyti, kad moterų krepšiniai atsirado tokia Jocytė, nu, kurį jau seniau atsirado, bet tai pakilėti Lietuvos moterų krepšinį visada reikia, nu, ar kitam reikia herojų, reikia lyderių, reikia, kad tos mergaitės pradėtų vėl į kažką žiūrėti, jei nori, kad eitų lankyti krepšinį ir reikiuotis, nes, nu, matome, kaip atsirado meilutytė, atsirado plaukimo, atsirado baseinai, jau atrodė, Lietuvos moterų krepšinis yra mirštantis dalykas, stipriai, sakykim, nustekiantas nuo to, ką mes turėdavom, Europos čempionės, tai atsirado Jocytė, aš manau, jinai tą populiarumą kažkiek padidins, atkurs ir tos mergaitės turėsi ką žiūrėti, tai dėl to yra labai smagu matyti, kad žinai, turime tokią kartą ir pergalės, ir auksiniai medaliai, tai smagu už jas. Sakė, jie juokas ėmė, kai ėjo mes lemiamų metų būtos metimų finale, visi švilpė, sako, aš žinau, kad su mėsiu man jokinga. Tai ledas vienas, atrodo, pas jūstą jį atsitę. O iš tų vaikinų, matai kažkieno potencialą ryškų NBA siekinti, rinktinės lyderio siekinti, ir tavo nuomonė dar per anksti kalbėti apie ten Paulį Murauską 18-metį, Matėjų Kryvą 17-metį, Mantą Rupštabičių 20-metį. Potencialo turi, bet tas lubas man sunku nuspėti, kokios jos bus, ar tai yra NBA, ar tai yra Eurolyga, ar kažkas. Manau, va čia tie metai, tie sezonai dabar kur bus ir parodys daugą. Pažiūrėsim, kaip Lietkabelį įeis į tą visą, nes kai kartais pagal čempionatą labai sunku nuspręs, nes vis tiek turėjome, čempionatas yra trumpas ir viską,
kai kartais ateini geros labai formos, viskas gerai gaunasi, tai... Kitas dalykas, kad jie turėjo žalią šviesą ir 18-20 pas Čanaką, tai bus tokia labai ribota. Jo, bet mes matome, kad pas Čanaką jauni žaidėjai žaidžia ir... Daro žingsnius į priekį. Ir negaliu pasakyti, kad graikas turėjo tau ribotą, ne, žalią šviesą. Jau kai užsikūrė, tai jau gavo spręs dalykus. Bet tai yra normalu, tai kiekvienas žaidėjas turi užsitarnautą ir ypatingai jaunas žaidėjas. Tai manau, teisingas sprendimas eiti Lietkabelį ir, ne, ir nesitrinti kažkur ant soliuko ar kažką, o bandyti, stiek ten šansai yra geriausi pagal jų visą tą istoriją, kad tu gali gauti žaidimo laiko, žaidžia aukštam lygį, geras treneris, gera sistema ir išryškina tavo tuos pliusus. Tai bus įdomu žiūrėti, kaip visi šitie žaidėjai įsipriekia. Aišku, nepamatėm Tubelio, kokią jis pažangą Arizonai padaręs ar nepadaręs, žinai. Traumą pristabatė, būtų įdomu rinktinės stovyklų jį pamatyti. Nu, tai būtų čempionato, žinai, potencialiai gal ar laimėjo būtų tą čempionatą. Geriausias žaidėjas, ko gero. Nu, tai viską kažkaip norėjasi didesnės žymiai pažangos iš Marčiulionio, bet... Sustojęs, atrodo, per metus laiko. Per metus laiko nei metimas patobulėjo, nei kažkas... Kas pagerėjo, tai kūnas. Kūnas gal, bet... Sprendimai, tai klausimas. Sprendimai, tai gal geriai, sakyčiau, jisai labai gerai aikštę mato ir dalinasi kamuolį, bet metimas tragiškas. Sprendimai, klaidos, metimas, ta prasme, bet, nu, čia pagrindinis girdis šiais laikais nori būti gerų žaidėjų, neturi žaidėjas metimo, nu, tai čia jau pamiršk, realiai. Galėsi LKL žaisti geriausiu atveju. Tavo mėgstamiausi tokie žaidėjai. Stefanas Beno, Lietkabelio naujo. tai žinai, va tas kažkaip, atrodo, tokie metai, nežinau, ar jame naudą išėjo, ar ne į naudą, norėtųsi didesnio to progreso visiškai. Rūpštas, tai pradėjo karjerą kaip žaidėjas, dabar atrodo, kad bus atakuojantis gynėjas, 1.98 atletiškas, labai pasitikintis buvo 20 komandai. Sakė, kad geras charakteris jo, skirtingai nuo Pauliaus Murausko, su kuo dabar šnekėjau ruošdamas podcastui, nors ir anksčiau buvo aišku, kad sako, pagrindinis darbas su galva, jis labai talentingas, 2-3 tikrai geras kūnas, natūralus judesiai ir metimą turi, jie galvoja, kad galimai bus draftuojamas Murauskas ateity, bet sakė, jam reikia sutvarkyti charakterį ir savo požiūrį. Darbas su Čanaku gali tai padėti per metus laiko Panevėžį, pastatys Jaunikaitį į vietą. Ne, tai visada reikia kažkuriems, žinai, kurie jauni žaidėjai neturi to supratimo ir per gerai apie save galvoja ir reikia griežtos rankos, kad, nu, tave į realybę. Nes, nu, gerai, talento ten yra, bet tikrai ne tie, kad tau užteks be talento, be sunkaus darbo ir to, nes tu eini prieš, pažiūrėk, kiek dabar yra ten, tai NBA, nu, ta prasme, ir ten eina tie draftai, prieš ką tu eisi, nu, ten visi turi geresnius kūnus ir žinai, išskirtinius sugebėjimus, kur ir gali dar kažkiek eit be sunkaus darbo ir be to natūraliai viskas gaunasi, žinai. Tai bet dar nesutikau tokio ne vieno lietuvio, nu, nebent gali išskirsti Sabą, ne, nu, Sabas, turbūt jam... Arvidas. Arvidas, jo, turbūt nereikėjo labai, labai daug sunkaus darbo, nes ten, nu, išskirtinis. Po traumų būtų dar sunkiai dirbęs, tai būtų ir nedažaidęs tiek žaidė. Išskirtinis talentas, žinai, tai, bet, nu, daugiau tokio lietuvio nei vieno turbūt neturim, kur gali savo ypatingai, kai tu nesi 2.15, 2.16, žinai, centras ar kažkas, o jei tu esi 2.3, tai žinai, kiek pasaulyje yra 2.3. Va tiek, visi pagrindinė pozicija, kur nei vienas lietuvis nėra žaidęs, išskyrus aš. Nu ir Kuzminskas metus. Žemesnį, palauk. Kas yra trečių numerių small forward žaidė NBA? Jo. Iš lietuvių. Niekas. Deivis ir Vydis buvo išbėgęs kaip trečias numeriukas. Nu, Deivis dar turi šansų žaisti, bet Deivis, žinai, jis pozityviai įdeda daug darbo. Kūnas keičiasi, tai man jau smagu būtų pamatyti jį kažkur žaidžiantį. Tai tikiuosi, jei dar šiais metais ten trinsis NBA ir negaus to šanso, tai jau kažkur kitais metais į Europą grįš, nes jau laikas pradėti žaisti. Ir, nu, tikrai įdeda darbo nemažai ir tas kūnas toks jau ateina į tą vyrišką kūną.
Matėjus Kryvas bus įdomus variantas, Žalgirį kaip trečias centras, 17-metis, 2-13, tarp bendramžio atrodo, kad daro viską, nors ir klaidų daug daro, bet ir nugarą žaidžia gerai, ir veidų į krepšį, ir nusimeta kamuolį, metimas labai dailus, atrodo, kad daug talentingesnis krepšininkas už Blaževičių, bent jau iš savo universalumo pusės. Nu, žinai, bet ar su vyrais nėra žaidęs. Blaževičius irgi atrodė, žinai, 16-17 metų, kad tai yra neprašaunama žvaigždė. Taip, kas, lottery pick, jie būtent pagal projekcijas. Viskas sustoja. Tai... Projektas Marekas. No, projektas Marekas. Tai čia, žinai, esmė, aišku, čia sakau, kiekvienam lietuviui ir tam vaikui charakteris ir darbas, užsispyrimas ir tas kietumas, tai žinai, nu, tave tikrai gali toli nunešti. Tai jei jau dabar yra problema su galva ir taip toliau, ir tu neturi noro dirbti, tai neprognozuočiau. Jei to nepakeisi, tai šviesios ateities tikrai nebus. Tai va, pati pabaiga, bet šiaip mes matom, kad mūsų rinktinė nėra veteranų. Vyriausias žaidėjas Kuzminskas, kuriam 33 metai sueis, ir pamatom, kad yra labai talentingų vyrukų ateinančių. Mes dar gerbėme Matą Buzelį, Ąžuolas Tubelis nežaidė. Nėra taip, kad po 5 metų šita rinktinė turi potencialą būti labai stipri. Nesutinki, nes tarkim, Valančiūnas bus 3-5 metų ir tikriausiai nebus jau efektyvus rinktinių krepšinį labai stipriai. Manau, kad labai labai sunku yra prognozuoti, kurie iš jaunimo rinktinių žaidėjai padarys šuolį iki vyrų rinktinės. Neįmanoma nuspėti gal. Ir nu, sakykime, kai buvo Valančiūno kartos rinktinė, ar tu būtum pasakęs, kad Varokas Giedraitis bus vyrų rinktinės žaidėjas? Nu, tikrai ten buvo 11-12 žmogus jaunimo komandoje. Tai... Aš nemėgstu tokių prognozavimų, ten 3 metus į priekį, kas žais rinktinėje, ten 25 atrankoji olimpiadą ar kažkas tai tokio, bet taip, tikrai dabar nu, pagal amžiaus vidurkį mūsų komanda nėra veteraniška, sakykime taip, jeigu vyriausias yra Kuzminskas, o kapitonas Valančiūnas, kuris dar tikrai savyje turi, jeigu jisai motyvuotas žaisti už rinktinę bent 2-3 tokio aukšto lygio turnyrus. Apskritai, jis nori žaisti iki 3-6-8. Nu, tai, va, tai labai normalus laikotarpis centrui. Apskritai, turbūt pati branda centrui 30 metų, kai jau tu supranti visus savo privalumus ir trūkumus ir žaidi tą savo jau gryną, išgrynintą krepšinį. Mhm. Okay. Šiaip užbaiginėti jau nori, ne? Jo, pati pabaiga nori tai kažką pareklamuoti. Pusiau, žinok, noriu pareklamuoti. Dantų pasta, jo. Supranti, po praeito pirmo podcasto, kai pirmą kartą su jumis debiutavau, labai daug komentarų gavau, kad buvo, kaip sakyt, negatyviausias podcastas Lietuvoje. Mes žmonės mėgstame. Tai supranti, ir pradėjom mes nuo Vilniaus Žalgirio, tai aš dabar užbaigti noriu su Vilniaus Žalgirio. Nes šiandien iš tikrųjų gali parašyti Lietuvos futbolo istoriją. Tik 0-1 pralaimėta Razgrado Ludogoriecui Bulgarijai. Ir šiandien yra realus šansas išeiti į Europos lygos grupės, kas iš tikrųjų būtų istorinis pasiekimas Lietuvos futbolui. Europos lyga tai ir Manchester United. Tai ir aš užbaigsiu pozityviu, to labai stipriai, tai yra žiauriai graudi Lietuvos futbolo istorija. Wow. Aš taip pozityviai norėjau uždaryti. Jėtus Marija. Ką, vyrai? Tai neįsijungs, nepirksiu 10 eurų. 10 eurų kainuojas subscriptionas, ne? Aš nesinau, kiek kainuoja. 10 eurų kainuojas subscriptionas. Man šunį pas veterinarą šiandien reikia, aš tai negalėsiu pažiūrėti. Per teliką nerodo. Norim, kad atgimtų futbolas, bet per teliką tu pažiūrėti jo negali. Supranti, Linu. Kas tau atgims? Kokia tu čia fantazija turi? Nejuokink tu mane. Nereikėjo sukalgės. Tai buvo laida pikenrolas. Vadinkim daiktus jų tikrais vardais. Greičiau atsisveikinti, nesibaigštas. Kurią galite stebėti 15 minučių YouTube platformose, klausyti Podbean ir Spotify ir tapkite prenumeratoriais 15 minučių portale, žiūrėkite mokamą turinį, kuris yra išskirtinis tik jums. Ačiū, gero futbolo. Iki. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.